klausykit, mes pasveikinsim jums ir padainuosim keletą dainų. Išėjo broliukas gyvelai medžioti, skrido ne brodu, ne tam tararam. Šuvė broliukas ilgai į kiškelį, skrido ne brodu, ne tam tararam. Ano samo nešė, jiems gurelai pešė, skrido ne brodu, ne tam tararam. Dabar turiu vištą, visi nori sužinoti tą vištą
jinai organizuota. Lietuvos muziejų asociacija pakvietė prisidėti prie valstybinės lietuvių kalbos komisijos organizuojamų lietuvių kalbos dienų, kurių tikslas yra didinti lietuvių kalbos prestižą, stiprinti lietuvių kalbos mokymosi motivaciją, prisidėti prie lietuvių kalbos sklaidos pasaulyje. Ir buvo pasiūlyta pagerbti istorinės asmenybės puoselėjusias lietuvių kalbą, kultūrą ir panašiai nusipelniusius lietuvių kalbai. O Pasvalys tai yra turtingas kraštas. Iš Pasvalio kilęs profesorius Petras Avižonis, pirmosios gramatikėlės bendraautorius. Mes visi didžiuojamės kalbininku Petru Butėnu. Čia savo gyvenimo daugelį metų praleido Gabrielė Petkevičaitė Bitė, vadovėlio autorius Mečislovas Vasiliauskas, žodynikas, vertėjas, kalbininkas Napalys Grigas ir daugelis kitų. Ir todėl šią konferenciją skirdami lietuvių kalbos kultūros metais, ją skiriame ir artėčiai kovo 11-ąjį. Mūsų salėje yra trys pranešėjos, aš jas apie jas daugiau papasakosiu kaip prieš jų pranešimus, bet dabar norėčiau tik tiek pasakyti, kad jos visos yra iš Panevėžio, visos trys apdovanotos Gabrielės Petkevičaitės Bitės atminimo medaliu, tarnaukite Lietuvai, tai būtų pedagogė Lionė Lapinskienė. Vitalija Vasiliauskaitė ir Albina Saladūnė. Tai yra mūsų šiandien turbūt didžiausio konferencijos herojaus Petro Butėno sūnus Donatas su žmona Danguolė. Dar vienas Petkevičaitės Bitės to apdovanojimo laureatas, tai kraštotyrininkas Pasvalio bičiulis Vincentas Aleknavičius. Džiaugiamės, kad pas mus atvyko Panevėžio vyskupas jo ekscelencija Jonas Kauneckas. Ir valdžios atstovų, tai yra Pasvalio rajono savivaldybės meras Gintautas Gegužinskas. Savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Paulius Petkevičius. Žmonės besidomintis kalba, kultūra ir trečio amžiaus universiteto klausytojai. Labą dieną visiems. Aišku, šiandien kalbą turbūt reikėtų pradėti nuo sveikinimo moteriams. Kovo 11-oje netrukus ateis, bet šiandien diena, kai gėlės damoms, sveikinimai damoms, linkėjimai ilgų metų, sveikatos. Tauta kiekviena, ją apibrėžti galima ko gero kalba. Aš iš tikrųjų, žinokit, kiekvieną kartą skaitydamas Vladą Braziūną, jo eilėraščius parašytus pasvalietiškai, nors sunkiai suprantu, na, suprastai, aš suprantu, sunku perskaityti kitą kartą, bet iš tikrųjų, kai girdi tarmę, kai girdi savastį to krašto, kuriame jau daug metų gyveni, iš tikrųjų kažkaip kitaip jautiesi. Na, kitą kartą ir su vyskupu kalbantis, kai jūs pasvalietiškai kažką pasakote, irgi toks įdomus gaunasi jausmas. Ir netyčia tarytumai pagauni kitą žmogų, kuris tame krašte gyvenęs ir nors atsikėlęs čia esi iš kitur, vis tiek bendrumas atsiranda. Aš žinau, kad šiandien mes išgirsime daug įdomių minčių apie mūsų kraštą, apie žmonės iš čia kilusius, prisidėjusius prie lietuvių kalbos, jos išsaugojimo. Nes jau kažkada netgi buvo, atrodo, ir tokios kalbos, kad ta pagrindinė lietuviškoji kalba turėjo būti, ko gero, ne visai Suvalkijos pagrindu, netgi šitų kraštų. Kažkur lyg ir man tekia skaityti, bet ne tai turbūt svarbiausia. Svarbiausia, kad mes mylėtume savo kalbą, kad mes mokėtume visas mintis sodriai gražiai išreikšti, kad nereikėtų mums svetimybių, kad mes surastume žodžius visiems savo jausmams. Aš žiūrėsiu, kad šiandien čia yra daug jaunų žmonių. Jie ten gali prieš mūsų sėdėdami išnekasi, vien kitam mintis sako, bet ačiū Dievui lietuviškai. Ne angliškai, kaip kas dabar galbūt pagalvoja. Noriu palinkėti konferencijai gero darbo ir iš tikrųjų pasisekime. Ačiū. Knyga kūryba direktorė, Petro Butėno premijos laureatė ir mūsų kraštui, kas labai svarbu, knygos Marikūnų krašto takais redaktorė, Lionė Lapinskienė. Ir pranešimas tautos ir gimtosios kalbos samprata Petro Butėno gyvenime ir darbuose. Prašau. Ačiū.
pranešimo tema bus tautos ir gimtosios kalbos samprata Petro Būtėno darbuose ir gyvenime. Situacija yra tokia, kad kada derinomės su gerbiamais organizatoriais mano pranešimo temą, buvo užsiminta, kad vertėtų atkreipti dėmesį ir į kitus su Panevėžio, atsiprašau, su Pasvalio kraštu ir konkrečiai su šito krašto vienokia ar kitokia kalbos situacija susijusi su žmonėmis. Labai džiaugiuosi, kad šiuo metu salėje yra daug moksleivių, taigi mėly moksleiviai, matyt, kaip ir damaš, kad jūs čia būsite savotiška, kaip ir tokia kalbinė mįslė. O kodėlgi, pamastykite visi, kodėl? Kokio minčių kyla? Minčių lietus. Visi ar saugia mokiniai, sakykit savo nuomonę tiesiog. Sudominimui šita skaidrė yra skirta. Kodėl? Puikus atsakymas, Jonas Jablonskis teisingai susiję su Landsbergių šeima. Puiku, dar. Puikus ir labai jau tikslus irgi atsakymas, dar kodėl? Jonas Jablonskis kalbos normintojas. Daugiau? Mokiniai drąsiai ir saugusiai. Teisingai, Jonas Jablonskis 1906-1908 metais vaikščiojo Panevėžio grindiniu, buvo Panevėžio mokytojų seminarijos pirmasis mokytos lietuvis. Taigi dėkuoju už visus atsakymus ir dabar pasiekime toliau. Ir manau, mano pranešimo pabaigoje mes visi rasime atsakymą, kodėl šitas kalbinė mįslė jums buvo pateikta. Taigi, vienas iš Pasvalio krašte palikusių įmintų pėdų yra kunigas Antanas Juška. Nors jis kilimo buvo žemaitis, tačiau jo keleri kunigystės metai Pušaloto parapijoje neliko be pėdsako. Šitas dvasininkas rinko aplink Pušaloto kraštą, vaikščiojo po visą kraštą, bendravo su žmonėmis ir surinko daug unikalios, vertingos kalbinės ir tautosakinės medžiagos. Įsiminkime šitą pavardę. Kunigas Antanas Juška, jo keliai vingiavo ir į kitus Lietuvos kraštus, ir netgi nuvingiavo į tolimąją Kazanį, jeigu pasidomėsite plačiau. Kaip sakiau, aš sieju, miniu tiek, kiek su Pasvalio kraštu susiję asmenys. Ir beje, kaip matysime, šis žmogus taip pat turėjo sąsajų su Jablonskiu. Kokį? Sužinosim toliau. Jau buvo minėta ir kalbiniai mysliai pateiktas atsakymas. Taip, pasvaliečių pasididžiavimas, tai yra žmogus, medikas, kas labai įdomu, ir na, palikęs pėdsakų taip pat ryškių gimtosios kalbos arimuose, sakytume. Tai Petras Avižonis gimęs Pasvalyje 1875 metais. Kalbėdami tiek apie kunigą Antaną Jušką, tiek apie Petrą Avižonį ir apie kitus minėsimus mano asmenis, turėtume atkreipti dėmesį, kad 19 amžiaus pabaiga, 20 pradžia, tai buvo laikotarpis, kada gimtoji kalba rūpėjo ne kalbininkams, nes dar tokių kaip profesijos kalbininko nebuvo. Žodžiu, bet gimtoji kalba, kaip tautinio savitumo išsaugojimo galimybė, kaip noras išlaikyti ir puoselėti lietuvybę, jinai rūpėjo įvairių
sričių inteligentams. Ir kaip žinom, kadangi pagal caro valdžios įsakymus Lietuvoje galėdavo likti tik tai kunigai, medikai arba teisininkai, tai kaip matysime, nemažai šios profesijos žmonių ir yra mūsų tautai tiesiog atėjusių vėliau prie mūsų tautos atgimimo etapų. Taigi, Petras Avižonis. Įdomi situacija, jis ne vien tik tai pirmosios tokios, na jau sakytume, kaip ir rimtesnės mokslinės lietuvių kalbos gramatikos autorius, kurią kartu išleido pasira 1901 metais su Jonu Jablonskiu. Petro Avižonio nuopelnai lietuvių kalbai siekia gerokai anksčiau. Kaip pats Avižonis rašęs yra, pirmiausia, jam besimokant Mintaujoje į akiratį pakliuvo kunigo kalbininko Kazimiero Jauniaus mintis pasakyta, kad jeigu nori Pasvalio tarmę pažinti, suprasti, tai atsimink. Jeigu atsiminsi posakį, vešt, nupešt, tvoronį, kiošt, tai va čia Pasvalio tarmės toks jau apibūdinimas yra. Jūs šiandien, aišku, galėtumėt pasakyti, ar šiandien taip sakoma, ar ne. Tai va, šitas posakis Petro Avižonio atmintyje įstrigo. O paskui atsitiko tai, kad Petras Avižonis buvo Mintaujoje Jono Jablonskio mokinys. Petras Avižonis tampa slapta lietuvybė, už lietuvybę kovojančios kūdikio draugijos pirmininku. O kūdikio draugija tai buvo Mintaujoje, aišku, Jono Jablonskio užnugaris sparnu, taip sakytume, palaikoma moksleivių slapta sukurta organizacija, ir kurios nariai atsisakė eiti melstis į rusišką, na, į cerkvę, ir nemažas būrys tų moksleivių buvo pašalinti iš Mintaujos gimnazijos. Tuo metu tai reiškia didžiulę tragediją. Tai žodžiu, pamažu Avižonis, Jablonskio mokinys, augo, brendo ir kaip medikas savo kelio gyvenimo ieškojo, bet galėtume sakyti visą gyvenimo kelią, jis, jo širdį liko ir gimtoji kalba. Beje, ir medicinos terminų, lietuviškų terminų vienas kūrėjų yra būtent jūsų kraštietis, Petras Avižonis. Kitas pasvališkis, galbūt moksleiviams į mokyklinės programas rodos lyg ir neįrašytas, yra, bet labai įdomi asmenybė. Antanas Klarus gimęs 1873 metais Skaisgiriuose, o amžino poilsio atgulė senosiuose Panevėžio kapinėse, Panevėžyje 1960 metais. Labai įdomi asmenybė, apskritai Lalių giminė, galėtume sakyti, Pasvalio kraštui Lietuvai yra palikę taip pat savų pėdsakų, nes nemažai žmonių inteligentų iš jų giminės išėję yra. O kaip matome, svarbus metai, tai irgi to paties Jono Jablonskio mokinys Mintaujoje, kartu su Avižoniu tos pačios kūdikio draugijos narys. Na, o paskui atsitinka taip, kad jam tenka bėgti įsaugant save, savo tiesą gyvybę, kad nebūtų į savo kalėjimą už dalyvavimą kūdikio draugijoje, už knygnešystę, kad nebūtų pasodintas. Jis pabėga į Jungtinės Amerikos, bet ten nenurimsta. Ne vien ilgesnio pinigo anglių kasyklose ieško, bet tampa spaudos bendradarbių, o kas svarbiausia, parašo rimta lietuvių anglų, anglų lietuvių kalbų žodyną, vėliau ir lietuvių lenkų žodynų surašo žodžiu, savo darbais leksikografiniais. Antanas Klarus ateina savo tautiečiams esantiems užjūriuose į pagalbą, nes mato, kaip pat plaukusiems per vandenyną lietuviams sunku įsikurti dėdės Semo žemėje, kaip sakė pas Lalys, nemokant anglų kalbos. Tačiau su Laliu dar
irgi įdomi situacija, kaip vėlgi stebėkim. Vieni Pasvalio, su Pasvalio kraštu susiję žmonės yra būtent ir šitame krašte gimę ir gyvenę ir palikę kažkokių pėdsakų. Kaip minėtas jis kunigas Juška ir dar minėsime vieną kitą mano asmenybėje, bus tokie, kurių gyvenimas tik tai epizodiškai kelerius metus susijęs su Pasvalio kraštu. Na, o Lalis čia irgi trupučiuką, kad vieni šeimos nariai rašyti Lelis, kitų Lalis, žodžiu, tai tikslinu, kad ir teisingai pakartočiau, Antanas Lalis tampa tuo kalbininku, kuris savotiška tokia iki dvasinė jungtis, dvasinis tiltas susisieja su toliau mūsų kalbėsimu Petru Būtėnu, nes ir jo, kaip matysime, likimas taip pat iš gimtųjų Pasvalio kraštų iš Panevėžio nuveda į kelių dešimtmečių gyvenimą anapus Atlanto. Mūsų irgi minėtoje jau šiandien Gabrielė Patkevičaitė Vitė, dar vienas brangus žmogus. Tradiciškai yra įprasta Gabrielė Patkevičaitė Vitė vadinti ir mokytoja, ir visuomenės veikėja, ir politikos veikėja, ir rašytoja, ir žodžiu daug įvairių tokių jos įvairias veiklos kryptis nusakančių epitetų. Tačiau nėra taip pamirštama, kad vis dėlto Gabrielės Patkevičaitės Bitės irgi yra šioks toks pėdsakas ir netgi sakytume toks autoritetingas, svarbus ir gimtosios kalbos baruose. Greta visų kitų trumpai norėčiau atkreipti dėmesį į labai svarbų Lietuvai, Lietuvos inteligentams 20 amžiaus pradžioje parašytą straipsnį Mokykimės kalbėti. Tas straipsnis buvo įspausdintas tuometinėme laikraštyje Lietuvos žinios. Ir apskritai Bitė šio straipsnio viena pirmųjų Lietuvoje iškėlė labai atsakingas Lietuvos inteligentams ir ypatingai politikams, tautos, kaip jinai rašo, viešajame politinėme gyvenime dalyvaujantiems vyrams, labai svarbu uždavinį. Jeigu nori, kad tavo darbai būtų prasmingi, jeigu nori, kad tu tinkamai atstovautum Lietuvą, net ir kitų tautų tarpę, privalai mokėti gerai kalbėti viešai. Tai žodžiu, šis Bitės straipsnis tiesiog tai buvo dėmesio atkreipimas į inteligento ne tik tai gebėjimą arba pastangas turėti kokios nors aukštosios mokyklos diplomą, ne tik tai į visuomenės pareigas, bet ir į gimtąją kalbą ir į sakytinę kalbą. Patikėkime, pasižiūrėkite, mėly mokiniai, ir dabar kokia situacija, kada žiūrime per televizorių, stebime, sakykime, ir mūsų politikus. Dėja, ne visi moka taip gražiai, gyvai, taigiai uždegančiai kalbėti, kaip tik, ką tik čia iš šitos tribūnos jūs pasveikinęs gerbiamas meras mūsų. Paplokė merui tikrai nuostabiai. Tai va, irgi sąsają su Bitė, skaitydami ją, ieškokite Bitės pėdsakų trupinėlių, darbų trupinėlių gimtosios kalbos srityje. Toliau, ateiname iki vienos kitos pavardės, apie vieno kitos asmenybės, kurios, kaip sakiau, tik tai, kurių gyvenime Pasvalystai buvo, galbūt sakytume, nedidelis gyvenimo etapas. Tai Kazimieras Masiliūnas baigęs Panevėžio mokytojų seminariją, šiek tiek pabandęs metus studijuoti Kauno universitete ir atsitinka taip, kad nusivylė studijomis tenai ir atvyksta nuo 26 metų į Pasvalį. Ir dirba Pasvalio mokykloje, kuri šiandien yra. Kokia Pasvalio mokykla mokiniai? Petro Vileišio gimnazija šiandien ta mokykla yra. Tai va, ir
paskui po metų, po poros darbo metų čia tampa Biržų apskrities mokyklų inspektoriumi. Na, trupučiukas, taip sakytume, pakyla karjeros laipteliu. Toliau Masiliūnas bus svarbus ypatingai 20 amžiaus 4 dešimtmetyje Lietuvai, visai Lietuvos kultūrai, Lietuvos švietimui. Dabartinis Lietuvų kalbos institutas Vilniuje, tai yra būtent Masiliūno rūpesčių įkurtas. 39 metais Masiliūnas buvo pirmasis Lietuvų kalbos dabartinio instituto, tada vadinosi lituanistinis institutas, pirmasis buvo direktorius. O kur Masiliūno darbai ir išskirtinė ypatinga Masiliūno globa Pasvalio krašto inteligentams 20 amžiaus 4 dešimtmetyje vienas iš pavyzdžių. Dažnai kalbant apie Masiliūną kaip išskirtinį iš tikrųjų mūsų tautos istorijai, kultūrai nuopelną priskiria jo 1936 metų Šapokos vadinamąją Lietuvos istoriją, va šito leidinio išleidimą. Tačiau reikėtų žinoti, kad iš tikrųjų šita istorija yra kelių autorių bendro darbo rezultatas ir visą šitą darbą globojo Masiliūnas. Ir visą laiką kitai jisai savo visuose darbuose gyvenime didelį dėmesį kreipė lietuvių kalbai. Kodėl? O todėl, kad Masiliūnas taip pat buvo ir Jono Jablonskio mokinys Kaune, ir Petro Butėno, apie kurį kalbėsime mokinys paskutiniais metais Panevėžio mokytojų seminarijoje. Ir kaip vienas dar iš pasvališkiams svarbių faktų, vienas šitos istorijos bendraautorių yra Paulius Šliaužas, kilęs iš Joniškėlio krašto. Masiliūno sūlo draugas Panevėžio mokytojų seminarijoje, artimas bendramintis Kaune, Kauno universitete besimokant, buvo Napalys Grigas. Įdomi Napalio Grigo istorija Pasvalyje, kaip jis atsirado. Masiliūnas iš universiteto po vienerių metų studijų atvyko į Pasvalį, kaip sakiau, o Napalys Grigas gavo mokytojo vietą Tauragėje. Oi, prisiekusiam, užkietėjusiam Balčikonio Būgos gerbtam jaunam kalbininkui Tauragėje žemaičių krašte nesisekė. Nelabai tam suprato, tiesiog sunku jam buvo priprasti. Napalys Grigas kupiškėnas. Ir atsitinka tai, kad Masiliūnas vieną dieną Pasvalyje čia mato, kad kažkas į duris beldžiasi. Atidaro duris, stovi, pavargęs, Napalys Grigas, sako, iš kur tu čia? Iš Tauragės, išverčia akis. Masiliūnas kaip? Pasirodo iš Tauragės į Pasvalį, Napalys Grigas atėjo pėsčias ir sako, negaliu daugiau su jais, juokiasi jie iš manęs. Tai va matau, patyčių problemų. Ir tada buvo. Ir tada ne visi mokytojų klausė ir žodžių amžinos problemos pasirodo. Ir atsitinka taip, kad Napalys Grigas čia dirba maždaug 3 metus, kol jį iš Pasvalio pasišaukė Juozas Balčikonis. Nes Napalį Grigą dar pažįsta iš Panevėžio mokytų seminarijos laikų kaip vieną gabiausių, darbščiausių, talentingiausių. Na, galinčių dirbti kalbos srityje ir tai, kad lietuvių kalba turi ir dabartinės lietuvių kalbos žodyną į 20-tomį didžiulį lietuvių kalbos žodyną, ten daug yra Napalio Grigo ranka perrašytų žodžių. Tai va, o kaip sako Pasvalys, šito žmogaus gyvenime darbas mokykloje taip pat buvo svarbus. Taigi, vienas iš tų asmenybių, kurias paminėjome, dar pakalbėkime ir dabar atsakymą, kaip ir tai kalbiniai vystai matome. Mano netkreiptas dėmesys tik tai, kaip su Jonu Jablonskiu susijęs kunigas Antanas Juška. Iš tikrųjų, atsakau, Jonas Jablonskis turėjo
Sankt Peterburgo, tuometinės 19 amžiaus antra pusė, mokslo akademijos užduotį parengti leidybai Antano kunigo Antano Juškos lietuvių kalbos žodyną. Ir Jonas Jablonskis daug pasarų vaikščiojo, keliavo po, ir po Kupiškio, ir po Pasvalio, ir po Pakruojo, ir po kitas vietovės, tikslindamas Antano Juškos surinktus duomenis. Tai žodžiu galėtume sakyti, Jonas Jablonskis dirbo ir Juškos žodyno. Kaip sakiau, toliau Antanas Lalis ir Petras Avižonis, Jablonskio mokiniai Mintaujoje. Gabrielė Petkevičaitė bitė, kaip su Jablonskiu susijusi. Teisingas atsakymas buvo giminystės iš šiais Landsbergiais. Iš tikrųjų, Gabrielė Petkevičaitė bitė ir buvo krikšto mama Jablonskių dukrelės Mintaujoje. Jonas Jablonskis buvo liudininkas, kada Gabrielė Petkevičaitė bitė Vincas Kudirka ir Jadvyga Juškytė įkūrė talentingiems, bet neturtingiems moksleiviams remti Žiburėlio draugiją Mintaujoje. Ir vėliau bitės ir Jablonskio draugystė, tokia bendrystė tęsiasi. Na, ir ateiname iki Kazimiero Masiliūno ir Napalio Grigo. Tai ne tik Panevėžio mokyklų seminarijos auklėtiniai palikė pėdsakų Pasvalyje, tai ir buvę Kaune per tuos vienerius metus, 25 ruduo, 26 pradžia, Jono Jablonskio labai vertintais sekretoriams. Napalys Grigas ir Kazimieras Masiliūnas. Jablonskis bet ko neįsileistavo ir su bet ko nebentraudavo, kada jau jis sirgo ir pats į universitetą skaityti paskaitų negalėjo. Valčikonis parinkdavo, nužiūrėdavo iš universiteto studentų, tokių kruopščių, rimtų, ką nors ir rekomenduotų. Tai va, šitie du vyrai ir buvo Jablonskio sekretorijų tiesiog. Ir kartu, kaip jie sakė, vienas ir kitas savo raštas yra rašęs, tiesiog norėjo mokytis. Kartu ir iš Jablonskio mokytis ko? Lietuvių kalbos. Ir ne bet kokios taisyklingos. Nes šie metai Lietuvių kalbos kultūros metai ir Jablonskio nuopelnai kuriant ir išlaikant, ginant nuo svetimybių, barbarizmų mūsų Lietuvių kalbų, tikrai nemažai. Taigi, dabar paskutinis mūsų neaptartas mokinys Petras Būdienas. Jam skirsime šiek tiek daugiau dėmesio. Tai yra 1896 metais Dovydų kaime gimęs būsimasis kalbininkas. Kokios sąsajos jau su Jonu Jablonskiu? Skaidrėje matome. Pirmą kartą Būtėnas su Jonu Jablonskiu susipažįsta, susiduria mūsų dienų kalbą, sakytume, Voroneže, po pirmojo pasaulinio karo. Kaip matysime, Būtėnas taps Jono Jablonskio darbų populiarintojas. Apie tai dar irgi kalbėsime. Išskirtinės vertės turi Jono Jablonskio rankraštis. Atsiprašau, Petro Būtėno užrašytas daugiau kaip 30 puslapių. Ranka užrašyti Jono Jablonskio atsiminimai 1923 metais, kur Joną Jablonskį Petras Būtėnas kalbino kaip Ketošros 40 metų proga, na, kaip aušrininką tokį patriarchą. Nes iš tikrųjų 1923 metai Kauno universitete, na, buvo tiesiog kaip aušros 40 metai paminėti. Tai žodžiu, tas rankraštis tokios išliekamosios kultūrinės, istorinės vertės nepraradęs ir šiandien. Na, ir gausiuose Petro Būtėno rankraščiuose, jo archyve, gerbiamas sūnus Donatas Būtėnas turbūt irgi paliudys ir visi kiti, kas kalbės dar apie šį didelį Pasvalio krašto asmenį, patvirtins, ne vienoje vietoje yra užrašyta Būtėno ranka. Šį darbą skiriu savo mokytojams Kazimierui Būdai ir Jonui Jablonskiui. Turbūt ne veltui, turi mokytojas iš tikrųjų palikti daug širdį mokinio širdį turi palikti daug pėdsakų, kad savo darbų skirtų savo mokytojų, mokinys. Bet tai yra prasminga, gražu.
Žiūrėkime, susipažinkime su dienu toliau. Pakartoju temą ir klaustukas. Kaip atsispindi, kaip per kokias Petro Butėno veiklos kryptis atsispindi jo požiūris į gimtąją kalbą, į tautą. Taigi, pirmiausia, atkreipiam dėmesį. Butėnas, kaip ir daug visi Lietuvos inteligentai, laikėsi iš 16 amžiaus Mikalojaus Daukšos, kaip sakytume, suformuluoto požiūrio į tautą. Tauta – tai tėvų žemė, papročiai ir kalba. Atsimenam šitą ištrauką iš Daukšos postilės. Toliau, Butėnas žiūrėjo, kad kiekvienas žmogus, ar didelis, ar mažas, ar senas, kiekvienas žmogus yra savo tautos narys. Ir kada tas ypatingai augantis, jaunas žmogus save suvokia ne kaip atskira tokia individualybė, bet kaip savo šeimos, artimiausios bendruomenės ar visos tautos dalį, jis auga kitoks. Šita Petro Butėno mintis aktuali ir dabar. Ir sakytume, Butėnas yra suformulavęs apibendrinančių ir labai paprastą tiesą. Kiekvieno augančio žmogaus pasaulis prasideda namuose. Petro Butėno namo aplinka buvo įdomi. Jo tėtis, tėvelis, knygnešys, užsukdavo į jų kiemą su vežimu dažnokai ir didysis knygnešys Jurgis Bielinis. Beje, artimi giminystės ryšiai su kaiminystėje gyvenusiu ir užaugusiu kunigu Julijonu Lindė Dobilu, nes Dobilas būtent Butėno krikšto tėvelis buvo. Petro Butėno jauniausias brolis Julijonas, kaip mes žinom, pokariu taps kovų už Lietuvos laisvės simboliu, galėtume sakyti. Žodžiu, Butėno ta tikrai šeimos aplinka ir apskritai Dovydų kaimo aplinka buvo palanki tiesiog skleistis jo asmenybei. Požiūris taip pat matyti Butėnų namuose ir mano minėtų Lindžių, beje ir kaimynystėje su buvusiu Paltaroku ir dar su vyskupu Paltaroku akivaizdus giminystės ryšiai yra šitos šeimos. Tai tas požiūris, kad mokymasis žmogaus gyvenimą padaro kitokį, buvo labai tvirtai jaukęs į šitos šeimos pasaulėjimtą. Kaip suvokiam ir dabar į mokyklą jau einam dėl to, kad norim aukti, o ne kad liktume, kad neliktume to ir patys. Taigi, vėl Butėno kitas posakis, kad kalba į gyvenimą žmogus atsineša iš tėvų namų. Ir labai svarbu, kad žmogus, ypač augantis, tą savo gimtąją kalbą puoselėtų, brangintų. Ir ta tėvų namų kalba, tai yra gimtoji tarmė. Kaip žinom, arba jeigu kas domėsitės Petro Butėno darbų, tyriant, užrašant, įamžinant gimtąją Dovydų kaimo ir apskritai toliau ir už Dovydų kaimo tarmė yra išlikusių gana reikšmingų. Čia tiesiog, aš tik tai tokius veiklos kryptis akcentus dabar atkreipiu dėmesio. Kiekviena Butėno veiklos kryptis galėtų būti atskiras ir gana netrumpas kalbėjimas. Taigi, dėmesys gimtai kalbai, gimtai tarmai. Vadovavosi Butėnas irgi to 19 amžiaus pabaigos 20 pradžios ir mano mūsų minėtos minybių suformuluotai tokiai tiesai kiekvieno inteligento pareiga tarnauti tautai ir savo kraštui. Jeigu žmogus mokosi, vadinasi, jisai turi būti naudingas ne tik savo pateisinti savo tėvų šeimos lūkesčius, bet jis turi būti ir savo tautos patriotas ir palikti savo svarbių darbų. Taigi, Butėno darbų irgi yra gana nemažai. Atkreipkime dėmesį į dešiniajame
skaidrės apatinėme kampelyje iš mano tiesiog labai glaustai konspektyviai išvardytos vietovės. Tai vietovės, kuriuose yra mokęsis arba gyvenęs Petras Būtėnas. Pirmieji mokslo žingsniai buvo gauti tėvų namuose, jį senelė ir mama mokė pirmųjų raidžių. Toliau žinom, kad Petras Būtėnas 96-ais, maždaug 8-ais metais, kitų rašoma 9-aisiais, mokėsi Linkuvoje. Apie Linkuvą kalbant, tai tada, žodžiu, tą paskutinę skaitelę aš šiek tiek išplėčiau kitaip. Taigi Linkuva, Petro Būtėno, išgyventas moralinis priešinimasis. Tai yra 20 amžiaus pirmasis dešimtmetis. Lietuva tik po spaudos atgavimo, bet dar ta rusicizmo politika, rusicizmo banga buvo pakankamai gaji, kaip sakytume. Ir na, buvo mokytojas Rusas Linkuvai Kraševskis, kuris tiesiog tyčiojosi iš lietuvių ir, sakykim, čia Būtėnų šeimos toks gražus principingumas pasireiškė. Nes kaip Petras Būtėnas rašys vėliau į mokytojo reikalavimą už vaiko sūnaus Petriuko suolą, galimybę sėdėti suole, reikėjo susimokėti mokestį. Tai ką Petro Būtėno tėvelis padarė? Paėmė namuose, padarė iš lentų suolą, atvežė į klasę ir sako, va, mano sūnus turi suolą. Iš žodžių, pinigų nemokėjo. Tai va čia toks irgi savotiškas, toks ir kaip Lietuvio pasipriešinimo faktas. Ir kartu, na, vis dėlto gebėjimas būti išlikti savimi ir nepataikauti kitiems. Tai čia įdomus toks faktas. Tai va, tas moralinis pasipriešinimas, išgyventas šitas jausmas ir matytas lietuvybės puoselėjimo pirmųjų šaknų, suvokimas Būtėno buvo Linkuvoje. Bauskė. Nedaug žinoma apie šį laikotarpį, tačiau žinoma, kad jis mokėsi Klevinienės buvusioje progimnazijoje, žinomi keli lietuvių bendraminčiai ten besimokė. Ir žodžiu, kyla pasaulinis karas ir iš Bauskės į gimtuosius Dovydus Petras Būtėnas pareina pėsčiomis. Tačiau Bauskė jau irgi yra svarbus etapas, nes čia bendrauja su lietuviais moksleiviais ir Bauskėje, galėtume sakyti, su kunigu Maksvyčiu Būtėnas panyra į ateitį, į katalikiškų vertybių gelmę, sakytume, ir čia jis jau ateitininkų, žodžiu, susipažįsta su ateitininkų ideologija ir, žodžiu, jau pirmieji tokie katalikiškos veiklos, katalikiškos lietuviškos spaudos platinimo faktai pasireiškia Bauskėje. Toliau, pirmasis pasaulinis karas, vėlgi kokios veiklos kryptys konspektyviai. Ateitininkas, užkėdėjęs mūsų dienų kalbą, sakytume, Voroneže, nes ten susiformuoja aušrininkai, tokie daugiau kairiosios pakraipos būreliai ir ateitininkai. Būtėnas tampa aktyviu, ateitininkų veikėjų, redaguoja tik tie spindulius, kurie yra išlikę ir tiesiog atpažįstam, netgi tie ateities spinduliai Būtėno, kai kurie yra ranka perrašyti. Toliau pradeda bendradarbiauti spaudoje Voronežo laikotarpiu ir būtent Voroneže, kaip minėjome, Būtėnas susipažįsta su Jonu Jablonskiu, lanko pas Jablonskį ir pas Juozą Balčikonį vertėjų būrelį. Nes viena veiklos krypčių Petro Būtėno yra ir vertimai. Ir jo tie vertimai yra graži, taisyklinga kalba. Toliau, Kaunas Veprei. Iš Voronežo sugrįžęs Būtėnas nori mokytis, įstoja į Šiaulių gimnaziją. Tačiau 18 metų pati pabaiga, prasideda kovos dėl Lietuvos nepriklausomybės, pati pabaiga paskutinės ten gruodžio dienos, savaitės. Ir 19 metai, pačiom pirmom dienom, Būtėnas išvyksta į Kauną kartu su kitais Šiaulių gimnazijos moksleiviais ir tampa savanoriu. Pakliūva tarnauti Širvintų krašte, vadinamame Lenkų ruože. Ir šito laikotarpio labai yra vertingi ir atsiminimai Petro Būtėno, bet yra vertinga tai, kad jeigu ne Būtėnas,
tai grafo Plenkerio didelė archyvo dalis nebūtų buvusi išgelbėta. Būtėnas susirado profesorių Eduardą Volkerį, parašė jam laišką, surinko išdraskytam dvare dar tinkamus sveikus leidinius, rankraščius. Tarp beje, ten buvo Simono Daukanto būdas senovės lietuvių kamienų žemaičių. Paskui tas būdas buvo išleistas jau Kauno universiteto laikais. Taigi, svarbus etapas. Toliau Kaunas. Studijos nelengvos, nes ne viena šeimoje augo Būtėnas ir sesuo Uršulė vėliau bus leidžiama į Panevėžio mokytojų seminariją mokytis, žodžiu, visomis išgalėmis kabinasi į gyvenimą, verčia kelias knygas ir rusų, ir prancūzų literatūros klasikų, bendradarbiauja spaudoje, labai daug rašo, daug dirba, bendrauja su kalbininkais Kazimieru Būga. Ir, kaip sako, perima tiesiog ypatingai buvos tą visą požiūrį tokį į lietuvių kalbą, jau ne vien tik kaip uždara mūsų tautos kalba, bet tiesiog Kazimiero Būgos dėka Būtėnas pamato gimtąją kalbą platesnėme indoeuropiečių kalbų kontekste. Žodžiu, įgauna lyginamosios kalbotyros pagrindus ir, aišku, Būga skatina ir Būtėna ir į dialektologijos arba tarmėtyros, tarmų studijos. Na ir dar įdomus šitas laikotarpis, 1923 metais Petras Būtėnas tampa Lietuvos studentų kraštotyros draugijos nariu ir į Panevėžį 25-aisiais atvažiuoja su unikalia ir šiandien mokslinės išliekamosios reprės nepraradusią knygą Lietuvių tautotyros žinių ir senienų rinkimo pagrindai. Taigi Panevėžys nuo 1925 metų sausio 1 dienos, ne nuo 1923 metų, kai keliuose šaltiniuose tiesiog klaidingai nurašant vienų nuo kitų kartojama Panevėžyje Būtėnas 25. pradžios. Jis ne 24-ais mirė Būga ir tiesiog dėl tokios specifinės situacijos Kauno universitete studijas nutraukė. Panevėžys, tai laikotarpis nuo 25-ųjų iki pasitraukimo į vakarus iki 44-ųjų metų, 19 metų laikotarpis. Čia Būtėnas atsiskleidė kaip asmenybė plačiausiai. Jis ir redaguoja Gabrielės Petkevičaitės Bitės raštus, skatina, tampa Gabrielės Petkevičaitės Bitės tokiu moraliniu rėmėju, skatina kurti ir atrodo, kad turim pakankamai argumentų, dėl kad yra paskutiniai Bitės didesnės apimties kūriniai parašyti, tai būtent palaikant ir skatinant tą daryti Petro Būtėno nuopelnus. Iš tikrųjų, toliau šito laikotarpio jis ir mokslinius straipsnius rašo, jis ir vienas ryškiausių Panevėžio visuomenės inteligentijos narių ir praktiškai kokios tik buvo visuomeninės organizacijos tuometinė Panevėžy, Būtėnas visur dalyvauja ir dažnai dar ir vadovauja. Žodžiu, turi išauga, įsiskleidžia Panevėžio aplinkoj. Labai plačiai ir kaip mokytas, ir kaip visuomenininkas, ir kaip būsimasis mokslininkas. Toliau, dar su Panevėžio laikotarpiu. Kadangi šie metai yra lietuvių kalbos kultūros metai, Panevėžys turėtų džiaugtis ir mes visi, ir jūs pasvališkai turėtumėte didžiuotis, kad būtent Petras Būtėnas 1927 metais ir 28-aisiais Panevėžio tiesoje pradeda spausdinti kalbos kertelę. Tai buvo beveik 40 tokių straipsnelių ciklas Panevėžio spaudoje, kur tiesiog pateikdavo tuometinės lietuvių kalbos negerovių taisymus. Va ta tiesioginė kalbos kultūra buvo mūsų prasme. Ir kas įdomu, analizuojant šitą Būtėno kalbos kertelę, matyti, kad nemaža dalis jo vis dėlto tų siūlymų taisymų prigijo, o kai kurios kalbos problemos yra atėjusios ir iki mūsų dienų.
Tai va čia irgi toks yra įdomus faktas ir žodžiu, šiemet galim sakyti, sukanka 90 metų šitaip būtėnų kalbos kertelį Panevėžyje. Vokietijos pabėgėlių stovyklos gyvenimas po 44 metų skausmingas etapas visai mūsų tautai. Būtėnas vėlgi ir kaip visuomenininkas žinomas, ir kaip mokytojų kursų organizatorius, ir kaip kelių leidinių, ypatingai žurnalo žingsnių, redaktorius, per visus savo gyvenimo etapus didžiulis dėmesys Būtėno. Skiriamas gimtai kalbai, taisyklingai kalbai, jos vartosenai. Ir ne veltui Būtėnas yra rašęs, kad per savo gyvenimą niekada tiek daug nerašiau laiškų, kaip gyventamas Vokietijoje pabėgėlių stovykloje. Kodėl? Jautėsi iš tikrųjų, jautė būti pareigą tokių, na ir moralinių, dvasinių, tautos inteligentų palaikytojų. Ir aišku, daugelis jo laiškų, tai yra ir susirašinėjimas dėl medžiagos žingsnėms. Ir beje, vartant žingsnius, taip pat matyti Būtėno, su kokiais inteligentais bendravo, kokie straipsniai kieno yra parašyti apie tautą, tautos sampratą. Nes vienokia tautos samprata buvo, tarkime, Būtėno savanorių. Žodžiu, vienokios problemos buvo truputį kitokios, vėlgi, sakykime, 20 amžiaus, 3, 4, 20 metys, kada į dėmesio centrą tautiškumo, lietuvybės, tas patriotiškumo vertybės iškeltos. Ir kita situacija, kada tautai, lietuvai, kaip valstybė, lietuviams kaip tautai iškyla grėsmės dėl istorinių aplinkybių, dėl antrojo pasaulio karo įvykių. Na, ir ir vėliau iš Vokietijos Būtėnas persikėlė į užjūrius, kaip sakėme, iš mūsų šiandien minimų asmenybių, ten buvo, tai yra Antano Labio ir Būtėno Bostonas. Atkreipkite dėmesį, dėžės parašiau vieną žodį, ko gero nebūsiu suklydus, Būtėno gyvenimas ir darbai Bostone, per 40 metų ir tie vėliko dėžėse. Šiandien tos dėžės, ačiū rūpestingų šeimos, sūnaus Donato Būtėno ir šeimos visų artimųjų rūpesčių, tos dėžės yra Lietuvoje, sugrįžusios į namus. Kertinė, visą tą kelių dešimtmečių darbo laikotarpį apibūdinantis posakis Būtėno būtų: aš esu lietuvis. Jis Bostone gyventamas nepriėmė amerikiečių pilietybės, neėmė lietuviško paso. Ir kas įdomu, prieš keletą metų, būnant Kaune Vytauto didžiojo universitete konferencijoje, po perskaityto pranešimo priėjo žinomas žurnalistas lietuvių išeivių Mykolas Drunga. Ir jisai taip pat paliudijo, kaip Bostone sutikdavo, susitiko kartą Būtėną ir Būtėnas piktinosi. Tu įsivaizduoji, nuėjau dėl pensijos, sako, ir jie nesutinka užrašyti lietuviškai mano pavardės Būtėnas. Tai sako, kas jiem neaišku, taigi aš labai aiškiai jiems sako ir tariu ir paėmiu popierius lapą ir aš užrašiau tą pavardį. O jie sako, vis tiek rašo, be brūkšnio ir be taško. Tai va, vėlgi matom, kad dabar mūsų situacija yra, kad lietuvių kalbos diskutuojama, ar ten įsileisti tą dabar jų vadinamą, ar ne. O Būtėnas gynė savo pavardę, net ir šitokiam sąlygom, jis geriau ten dėl pensijos galimo problemų turės, bet jis išliks lietuvių. Tai čia va, tas tikrai charakterio asmenybės tvirtumas. Na ir Būtėno, kaip sakė, tas kertinis pasakymas. Nors jau tie darbai liko dėžėse, galima sakyti, Jungtinėse valstijose, tačiau jis yra sakęs visus savo darbus skiriu tėvynė Lietuvai. Tiesa,
Gal ir ne visai tiksliai pasakiau, kad darbai liko dėžėse. Iš tikrųjų, nemažai straipsnių jo yra įspausdinta tuometinėje periodikoje. Tai Karyje, Nepriklausomoje Lietuvoje, Draudė ir kitur. Tačiau iš tikrųjų didesnė dalis dėžėse. Ir perbėgom trumpai, pakalbėjome apie pasakojo, su pasakojo kraštu susijusius asmenis, kuriems gimtoji kalba buvo kaip vertybė, kurie paliko vienokio ir kitokių pėdsakų šitoje srityje. Na ir daugiau dėmesio atkreipėme į kalbininką, pedagogą, vertėją, žurnalistą, visuomenininką, etnologą ir turbūt dar įvairių sričių, krypčių. Puoselėtoje Petrą Būtėną. Ieškokite, skaitykite, domėkitės, mėly moksleiviai, savo kraštiečiais. Jūs turite kuo didžiuotis. Ačiū už dėmesį. Ir dar atsiprašysiu minutės, prašau dėmesio. Norėčiau Pasvalio krašto muziejui padovanoti mūsų kartu su Panevėžio kolegija ne taip seniai išleistą knygą Kelias nuo mokytojų seminarijos iki Panevėžio kolegijos. Joje rasite medžiagos nemažai apie savo kraštiečius ir apie mano minėtosius ir Vasiliūną, ir Napalį Gritą, ir Petro Būtėną, ir Paulių Šležą, ir apie daugelį kitų. Taigi gražu skaitimą muziejų. Na, ir naudodamasi proga, dar norėčiau šitą knygą mūsų pati padovanoti ir Petro Būtėno šeimai. Čia yra straipsnis ir mano, ir kolegių, žodžiu, ir apie Petrą Būtėną, ir apie jo bendramžius, ir apie jo mokinius, žodžiu, įdomų skaitymo. O moksleiviai taip pat bibliotekose galite šitą knygą susirasti ir gauti daug rasti žinių. Ačiū jums. Gerą dieną visiems. Mano pranešimas gal tikrai bus gerokai trumpesnis, nes jau ir Lionė šiek tiek papasakojo apie Petro Būtėno gyvenimo tam tikrus etapus ir Vokietijoje, ir Bostone. Tačiau aš norėčiau, mėlyje, atkreipti jūsų dėmesį, kad iš tiesų šiandien ieškodami autoritetų, ieškodami žmonių, į ką turėtume lygiuotis, mes primirštame, kokius kilnius, kokius didelius žmonės yra išauginusi mūsų savo žemė. Ir Būtėnų šeima, Būtėnų giminė, konkrečiai Petras Būtėnas, na nežinau, man asmeniškai yra įkvietimo šaltinis, didžiulis pavyzdys. Aš esu beveik įsimylėjusi Petrą Būtėną ir kaip vyrą, kuris labai gražiai globojo, saugojo savo šeimą, vaikus, žmonas, kaip pilietį, kuris be galo rūpinosi savo gyvenamą aplinką, visuotinę tą aplinką, kuri buvo aplink jį. Ne tik tai tas darbo kolektyvas mokykloje, mokytojų seminarijoje, kur jis dirbo, bet ir
bendruomenė, kur gyveno, pavyzdžiui, jisai pasistatė savo namus Jakšto prospekte, didžiulius gražius, kur ir dabar šeima tebegyveno. Ir tuoj pat subūrė Panevėžyje nuo savų namų, savininkų bendryje, draugyje tokia jame rūpintis ir kartu visų namų savininkų reikalais. Jis buvo, kaip Lionė ir minėjo, nuo pat paauglystės labai aktyvus ir ateitininkas, ir šaulys, ir katalikų mokslo akademijos narys. Taigi tai, kas rūpėjo visuomeniai, rūpėjo ir jam. Na ir aišku, tokie žmonės, kurie labai rūpinasi savo artimą aplinką, jie rūpinasi ir savo kraštu, ir savo tėvynę, ir Lietuvą, ir ją kūrė. Tai Petras Būtėnas tikrai, mėlėja, tų nuomenė jums galėtų būti, na, manau, kad labai ir labai įkvėpintis pavyzdys. Labai brangus savo krašto žmogus, kuris, na, mokytų, kaip šiandien gyventi tomis gražiausiomis vertybėmis, tarnaujant savo šeimai, Dievui ir tėvynei. Taigi mano kalba gal bus tokia, na, konkretesnė, kaip Petras Būtėnas atsidūrė Vokietijoje, ką jisai veikė būdamas Vokietijoje ir persikėlus į Jungtines Amerikos valstijas. Taigi, būdamas labai aktyvus visuomenininkas, iš tikrųjų Petras Būtėnas dar užėjus pirmąjį sovietiniai okupacijai jau patiria saugumo NKVD-istų persekiojimus ir uždaromas 7 mėnesiams į Panevėžio kalėjimą. 1940 metų Liepos mėnesį Petrui Būtėnui iškeliama baudžiamoji byla numeris 825. Ir ta baudžiamoji byla trunka tikrai labai ilgai, ji bus panaikinta tik tai 1954 metais. Ir tai, ką jisai patyrė, būdamas Panevėžio kalėjime, tikrai niekam nepasakojo išėjęs. Bet kada rusai jau grįžo vėl 44 metais, Petras Būtėnas apsisprendė, na, pasitraukti iš, bent jau iš Panevėžio, bent iki Žemaitijos. Galbūt tikėdamasis, kad sugrįš, pasitraukimas yra trumpas, todėl nepasijėmė daug labai daiktų. Kaip pasakoja sūnus Būtėnas, tiesiog į savo portfelį įsidėjo knygas, įsidėjo rašiklį, 2 marškinius pakaitai, tikėdamasis greitai grįžti. Tačiau tas grįžimas, na, buvo tik tai mintimis. Ir paskui palaikus jau savo tėvo sūnus Donatas parsiveš tik tai tėvo šimtmečio proga 1996 metais. Na ir taip su pabėgėliais Petras Būtėnas 1944 atsiduria šiaurės vakarų Vokietijoje, netoli Danijos pasienio Flensburgo mieste, kur pasitraukusių lietuvių gyveno maždaug apie 800. Ir tas apsistojimas lietuvių pabėgėlių stovykloje Flensburge labai skurdžiomis buities sąlygomis labai prisiglausti reikėjo bendrabutyje mokyklos, kur ne visi tiesa tame bendrabutyje ir tilpo, tik tai iš maždaug 800 lietuvių apie 500 tik tai gyveno bendrabučiuose, kiti turėjo nuomotis butus. Na ir tas gyvenimas pabėgėlių stovykloje
tikrai buvo toks demoralizuojantis. Žmonės buvo be darbo, be kažkokios veiklos, svetimoje aplinkoje, svetimakalbėj aplinkoje. Ir Petras Būtėnas buvo vienas iš tų žmonių, kurie, na, kaip Jonė ir minėjo, kėlė lietuvišką dvasę, neleido pasiduoti, subūrė maždaug, na, galinčius veikti, kultūriškai veikti žmonės, o jų buvo, anot Viliaus Siskino bendraminčio Petro Būtėno, apie 20% iš tų 800 lietuvių. Ir jie ėmė organizuoti kultūrinę veiklą Flensburge. Ta kultūrinė veikla buvo tikrai labai įvairi. Įkurta pradžios mokykla 4 skyrių, kurioje dirbo 5 mokytojai, o lankė apie 70 mokinių. Nuo 45 metų pradėjo veikti pradžios mokyklos mokytojų kursai. Jiems vadovavo Petras Būtėnas. Ir tuose kursuose net 24 lektoriai skaitė, nors kursantų buvo tik 14, bet galime suprasti, kiek daug mokytų žmonių buvo tarp šitų pabėgėlių mokytojų su aukštuoju išsilavinimu, kad galėtų, na, mokyti kitus būsimus lietuvių kalbos pradžios mokyklų mokytojus. Taip pat veikė anglų ir prancūzų kalbos kursai, kurių klausė daugiau kaip 40 klausytojų. Veikė rankų darbų kursai, mergaitėms, moterims užimti. Veikė šoferių kursai, kuriuos lankė apie 60 vyrų. Veikė žurnalistikos, kooperacijos ir žemės ūkio kursai. Taip pat koncertinės choras buvo, draugijos choras buvo suburtas, vaidintojų būrelis. Ir beveik kas antrą savaitę bendrabutyje šitame pasirodydavo visų naujų veikalėlių šitie vaidintojai. Petras Būtėnas buvo sieninio 4 puslapių laikraščio lietuvių informacija redaktorius, sumanytojas, ir jis pats beveik ir užpildė visą šitą laikraštėlį lietuvių informacijos apie pateikdamas žinias apie kitas DPS stovyklas, karo pabėgėlių stovyklas Štadėje, Zedorfe, kitose Vokietijos vietose. Taip pat pateikdamas medžiagą, kas yra nuveikta jau Flensburgo lietuvių. Na ir galiausiai 1946 metais Petro Būtėno ir Viliaus Siskino, bei Broniaus Pirmausko suorganizuotas žingsnių lietuvių literatūros ir kultūros žurnalas. Ir pirmame šito žurnalo numeryje labai gražiai karo pabėgėliai rašo tokį vadinį straipsnį. Dedame žingsnį po žingsnio, vis pirmin ir niekada atgalios, taip žmogus kasdien. Mūsų šių dienų žingsniai toli nuo tėvynės, nuo savųjų ir nuo laimės nežinomosios. Ir žingsniuoja lietuvis tremtinys, svetimomis padangėmis, nesavomis pakluonėmis, dygiais dirvonais, surūkusiais miestais, palydimas rūščių svetimųjų žvilgsnių, žingsniuoja svetimųjų nepriveiktus, jam išplėšti savo dvasio žingsnius ir gyvenimo negandų jam sulėtintų savo kūno žingsnius. Žingsniuos ir par žingsniuos lietuvis keleivis į laisvąją ir nepriklausomąją lietuvą. Taigi, nuo pat, galima sakyti, pasitraukimo, išėjimo iš gimtinės, tas noras sugrįžti į laisvą ir nepriklausomą lietuvą, buvo pagrindinis Petro Būtėno, pagrindinė mintis, kurį jį vedė per ilgą 40 metų tremtinio gyvenimą. Taip pat Flensburge, kaip minėjau, Petras Būtėnas buvo vienas iš paskaitų organizatorių šitiems visiems pabėgėliams. Tos paskaitos po vaidinimų buvo skaitimų.
skaitomos įvairiausiais kultūros klausimais. Ir Petras Bukėnas buvo vienas iš pagrindinių lektorių, skaitęs bene daugiausia paskaitų. Taigi tik 20% iš visų pabėgėlių šitos kultūrinės veiklos organizatorių ir aišku, Petras Bukėnas vienas iš pačių iniciatyviausių. Leisdamas žingsnius, iš tiesų jis labai daug ieško kitų lietuvių, kurie galėtų bendradarbiauti jo leidžiamame, redaguojamame žurnale. Ir tokių išdatų suranta, galbūt tarp jų yra ir jūsų krašto žmonių. Čia ir Vilius Nastopka, ir Jonas Tranonis, mano minėtas Bronius Pirmauskas, ir Osvaldas Nakas, ir Leonas Pakalnis, Stasys Laucius, Vladas Butėnas, kuris buvo ir mokytojų kursų lankytojas, ir į žingsnius rašė daug įrašų ir kitų straipsnių. Antanas Kasparavičius, na ir aišku, daugelis kitų. Petro Butėno veikla iš Flensburgo persikėlė toliau į kitas pabėgėlių stovyklas, jam persikėlė į Zėdorfą, į Štadę. Ta pati veikla, kuri na, labiausiai ir rodo, koks tvirtas ir kietas buvo šito žmogaus būdas nepasiduoti svetimą kalbiai aplinkai, o lavinti ir šviesti savo aplinko žmonės. Juk daug traukėsi į pabėgėlių iš Lietuvos karo stovyklose buvo atsidūrusių, daug labai jaunų žmonių, tiesiog moksleivių, gimnazistų buvusių studentų ir Petras Butėnas tiesiog palaikė jų dvasę, daug labai aktyviai rašė ir į Žibintą, į Britanijoje veikusi Nidos knygų klubą, į lietuvių, toliau redagavo lietuvių informaciją iki pat 48 metų. Na ir 1949 metais Vladui Butėnui padėjus jisai gavo žurnalisto pažymėjimą ir su tuo pažymėjimu 49 metais išvyko į Jungtines Amerikos valstijas. Pamiršau rodyti, atsiprašau. Štai čia matome Petrą Butėną tarp kursantų, tarp tų jaunų žmonių, kurie Zėdorfo lietuvių pabėgėlių stovykloje susiorganizavo, kaip sakiau, į pradžios mokyklos mokytojų kursus. O pirmieji tokie kursai buvo Flensburge ir matome to bendrabučio aplinką, bendrabutį, aišku, buvo, na, bendrabutis buvo prie mokyklos, todėl darbas vyko, na, klasėse, bet ir toje klasėje matom vytį pakabintą ir va ta tautiška dvasia. Visą laiką buvo ir pabėgėlių stovykloje. Taigi tų kursų buvo, kaip sakiau, ne vien Flensburgė. 49 metais matome ir Vladą Butėną, ir Petrą Butėną jau Jungtinėse Amerikos valstijose. Įsikurti Jungtinėse Amerikos valstijose Petrui Butėnui iš tiesų buvo labai nelengva ir kai sužinome iš laiškų, jo bičiulių laiškų, tai iš pradžių teko dirbti virtuvės darbininku, po 13 valandų per parą mokėdavo tik už 10 valandų darbo ir tik po 70 amerikietiškų centų. Taigi tas darbas ir gyvenimas buvo nepaprastai vargingas iš pradžių. Vėliau iš virtuvės teko eiti dirbti į spaustuvę, kol Petras Butėnas gavo jau žmoniškesnį, padedant kitiems lietuviams darbą,
lietuvių enciklopedijos leidykloje. Enciklopedija buvo Bostone leidžiama ir Petras Butėnas redagavo lietuvių enciklopedijos pirmųjų septynių tomų kalbą. Aišku, ne jis vienas, daug kalbininkų prisidėjo prie lietuvių enciklopedijos leistos Bostone kalbos tvarkymo, nes ten dirbo ir kiti kalbininkai, ir Skalys, ir Skardžius. Bet Petrui Butėnui taip pat į enciklopediją teko na, ir daug medžiagos pateikti. Ir iš tarmių, šiaurės panevėžiškių tarmių užrašymo, ir tautosakos pavyzdžių užrašymo, ir atsiminimų, ir apie asmenybės daug medžiagos pateikti. Butėnas Bostone gyveno tikrai labai kukliai, nes, kaip ir minėjo Lionė, neėmė Amerikos pilietybės, išvažiavo su lietuvišku pasu ir gyveno su lietuvišku pasu visą beveik 40 metų Bostone ir kreipdavosi į ambasadą pratesti jam tą lietuvišką pasą. O tai kągi reiškia? Tai reiškia, kad jis negavo jokių socialinių garantijų, negavo pensijos, nors jau buvo senyvo amžiaus. Ir iš bičiulių laiškų mes galime skaityti ir suprasti, kaip Petras Butėnas buvo, kad ir skurdžiai gyvendamas, vis tik tai atsidavęs lietuviškiems reikalams. Nes jis globojo Vliką, Lietuvos išlaisvinimo komitetą, įsikūrusi ir Amerikoje, ir Europoje, siuntė savo sunkiai sutaupytus pinigus, yra išlikusių čekių, pavyzdžiui, kad Vlikui aukoja po $100. Siuntė knygas į Vokietijoje įsikūrusią vasario 16-osios lietuvių gimnazija, kad čia besimokantis lietuvių išeivių vaikai turėtų knygų lietuviškų, siuntė tas knygas, siuntė ir pinigus knygoms įsigyti, kitiems leidiniams įsigyti. Ir laiškuose bičiuliai bara Petrą Butėną, kad jis leidžia pinigus, kad ragina jį pasilaikyti, pasitaupyti pinigus reikalingus jam pačiam. O paties buitis, matote, nedidelis kambarėlis, pilnas knygų, nes vienintelis Petro Butėno užsiėmimas gyvenant emigracijoje buvo rašymas apie Lietuvą ir Lietuvai. Dar kai gyveno Panevėžyje, jo žmona Malvina yra sakiusi, kad Butėnas neturėdavo laiko net pavalgyti. Taip buvo užsiėmęs visuomeniniais reikalais, darbo reikalais, nuolat dirbo. Tai va šitą įprotį jis nusivežė ir į Vokietiją, ir į Ameriką, ir iš tiesų labai daug rašė. Ir daugiausia rašė, aišku, į Šaulių, lietuvių Šaulių leistą kario žurnalą ir beveik, du dešimtmečius kario žurnale nuolat galime rasti Petro Butėno straipsnių ir beveik visi šitie straipsniai yra skirti senovės Lietuvai pažinti. Tai yra tautotyros, galėtume sakyti, krypties, tautotyros pobūdžio straipsniai, na, kuriais Petras Butėnas gilinasi į daugelį labai dalykų. Tačiau berašydamas, bedirbdamas tautai savo tėviniai, Petras Butėnas nepamiršta ir šeimos, nes tas skaudulys, padalinta širdis į dvi dalis, nes šeima palikta, 4 vaikai palikti Lietuvoje. Žmona ir nuolatinis galvojimas, kaip sekasi, kaip gyvena, ar gyvi, nes gauti žinių,
apie šeimą. Na, tiek pabėgėlių stovykloje, Amerikoje jau gal buvo šiek tiek lengviau, bet ypatingai Vokietijoje buvo be galo sunku. Ir tos žinios, aišku, irgi pasiekdavo laiškais daugiausia, bet tie laiškai nieko gero neliudydavo. Bet norėčiau kaip tik pacituoti vieną laišką. Nes Petro Būtėno laiškų yra išlikusių tikrai tose dėžėse labai daug, apie 190 adresatų, tai yra Petro Būtėno rašiusių žmonių. Petro Būtėno yra apie 40 laiškų išlikusių. Ir vat iš tų laiškų be galo įdomių dalykų galime iš tiesų sužinoti. Na, pavyzdžiui, kaip ir sakiau, kas gydėjosi Lietuvoje. Mano didelė, Būtėno bičiulis, rašo, kad mano dideliam džiaugsmui ir liūdesiui prisirašiau, neberandu. Na, turėčiau pranešti, kad Lietuvoje gyvenimas yra labai pasikeitęs. Pasikeitę žmonės, kurių nebeatpažįstam išėję į gatvę, daug labai naujų žmonių. Turiu pasakyti, kad cerkvės pilnos, atvažiavę oficieriai krikštyje savo vaikus, sentikiai sukilo, įsidarbina įvairiausiose vietose. Mokyklose viskas verčiama iš rusų kalbos, visi vadovėliai versti iš rusų kalbos, net matematikos. Panevėžys taip pat pasikeitęs, nebėra didžiųjų malūnų, nebėra elektrinės. Visi gyvena baimės atmosferoje. Prašom nieko nerašyti apie save ir nieko apie save, apie savo šeimą neklausti. Nes gatvėje sutikau jūsų žmoną, bet nedrįsau užkalbinti. Taigi va tokia įtempta, sudėtinga pokario situacija ir iš tiesų žinių apie šeimą gauti buvo labai, labai, na, nelengva. Tačiau Petras Būtėnas, kaip sakiau, guodėsi darbais. Čia sūnus Donatas Būtėnas 96 metais, kaip minėjau, parsivežė tėvo palaikus iš Toronto, kur buvo palaidotas po mirties lietuvių Anapilio kapinėse 80 metais. Čia matome žmoną Malviną atsisveikinant su vyro palaikais grįžusiais tik tai 96 metais. Na ir Petro Būtėno rūpėšių statyti namai Jakšto prospekte, kuriuose ir dabar gyveno šeima ir į kuriuos yra sugrįžęs Petro Būtėno archyvas iš Bostono, iš Alkos lietuvių muziejaus, archyvo, atsiprašau. Ir Donatas Būtėnas šitą visą medžiagą, jo tėvo archyvą, sudėta į 160 dėžių, kuriuose yra ne tik laiškai, kuriuose yra ir straipsniai, kuriuose yra labai daug žodyno medžiagos, kuriuose yra labai daug tautosakos. Prižiūri ir tas archyvas yra, na, atviras visiems. Jūs galite atvykti į Jakšto 3 ir susipažinti su
Petro Butieno darbais. O tų darbų, va, matote, kiek straipsnių prirašyta, 330 įvairiausių straipsnių, laiškų, tautosakos pavyzdžių. Giminaičio Julijono Lindės Dobilo romano Blūdas rankraštį ten galima rasti, nes dalimis Petras Butienas šitą romaną skelbė išeivijoje. Ir aišku, labai daug spaudos iškarpų, nes Petras Butienas domėjosi, kas vyksta Europoje, kas vyksta Lietuvoje, kaip gyvena lietuviai kitose Amerikos miestuose. Ir visa šita informacija apie lietuvius labai labai kruopščiai rinko, dėliojo ir, na, kaip tikrai toksai darbštus pedagogas, labai viskas gražiai kruopščiai sudėta. Tarp tų 330 straipsnių, kaip sakiau, daugiausiai yra etnologinio pobūdžio darbų. Ir Petras Butienas, tyrinėdamas Lietuvos praeitį, labai remiasi, kaip Lionė ir minėjo, savo mokytojo Kazimiero Būgos metodu, lyginamosios kalbotyros metodu. Ir tyrinėdamas, ne tik tai vietovardžius, ne tik tai upėvardžius, bet ir, pavyzdžiui, pačios Lietuvos, lietuvio pavadinimą. Jis visą tai sieja ir su mitologija. Ir galbūt, sakykime, Marija Elseikaitė Gimbutienė, išradusi tokį, na, irgi naujesnį tyrinėjimo metodą, jungiant mitologiją su kalbotyra, su istorija, darė įtaką ir Petrui Butienui ir jo, sakykime, jau Jungtinėse Amerikos valstijose parašytose straipsniuose tikrai galime rasti tokio modernaus žvilgsnio į tautotyros dalykus. Tai yra siejant kalbą, mitologiją ir istoriją. Pats geriausias dalykas, kad galim šnekėti žmoniškai. Pavargote, ne, jeigu čia būtumėm dabar pas Bitę Puziniškė kursuose šventadienio, tai eitumėm kokį ratelį. Bet tiek to, ačiū Jums už ramybę ir gal aš jau pasistengsiu ilgai Jūsų nebelaikyti, tuo labiau, kad kažkaip beklausant abiejų pranešėjų, būnant čia, aš nebežinau, kaip galima dar ką pasakyti gražiau apie einantį kovo 11, apie kas esame mes. Kasgi yra ta Lietuva, žmonės gerėjai. Va čia ir yra ta Lietuva. Per Petrą Butieną, per jo bendražygius, per tą mūsų istoriją, per tą patirtį tų žmonių, mes stovime šiandien čia ir sakom, visus sveikinsim su kovo 11. Ir kažkaip tos emocijos, tokios stiprios, galvoju, vaikystė, jie, na, toj kaiminystė, Gabrielė Petkevičiai ir Butienai, ir čia paminėtas vyskupas Paltarokas, jie buvo, na, arti, nu, sakykime, tas kraštas buvo kaimynai, tuo labiau, kad pas Petkevičius, tai tikrai ateidavo jo miškėlį priimti vaistų visi. O paskui taip galvoju, kad kaip likimas sudėsta. Gabrielė Petkevičaitė Bitė paskutinis jos gyvenimo laikotarpis Panevėžyje, ta Šventozitos gatvė, nuo Jakšto gatvės labai netoli. Nu, toj pačio jūpės pusė ir vos 14 ten žingsnių. Atrodo, irgi jie, juk jie ir ten buvo kaimynai iki pat tų baisiųjų 40-ųjų, 43-ųjų, kol Bitė iškeliavo amžinybę. O ir kapai, žiūrėkit, kaip gražiai, ar ne, čia tik einam į mūsų kapines, kuriuose atgulė Julijonas Lytė Dovilas, mūsų Jodinskaitė bibliotekos pirmoji direktorė, bet jų irgi bendražygė ir, nu, to pačio, nu, iš to pačio Šiaurės Lietuvos kampelio ir mūsų Gabrielė Petkevičaitė Bitė ir sugrįžęs Petras Butienas, jo palaikai irgi. Na, kiekgi ten yra tų kapinių baigti, atrodo, bet jie toj pačioj žemelėj, tose pačiuose kapuose susitiko. Ir jeigu galėtumėm dabar tą mūsų Lietuvą padalyti, tai
jau nuo 40-ųjų ta mūsų tai, ką per Butėnų patirtį, ta išeivišką, ta migracijos, iki 40-ųjų, lyg atrodo, priklauso Gabrielė Petiečaitė Bitei. Tik tai va, ta patirtis jos, o jinai va tas pavardės, kurias matė, kurias darė lektoriai, kurias perskaitė, jie beveik ypatingai vyresnės kartos, jos visus Bitę pažinojo. Nu beveik, ar ne? Jie visi Bitės galvoje buvo, akise, mintise, pokalbiuose. Na, audinys, kaip mūsų, na dabar turbūt tarmėjai pasakytų, kaip kokia kafa. Dar atsimenat, kas yra kafa, ne? Nu, mes tai atsimenam. Vietoj tos gražios lavatėsis mes dengdavom, tiesdavom lovas, tai iš austinio kapom. Kai ten tas išrinkti raštai nepaprastai gražus ir labai reikalaujantis daug meilės ir mokėjimo išausti tokį stebuklą, tai man jie yra visi, ta Lietuva va ta kapa. Per amžius suguldyta į vieną didelį labai gražų audinį. Na, o šiandien gal galvojant, jeigu pradėjom labai gražiai, ačiū merui, taip gražiai pasveikinam su kovo 8-ąją, mūsų tas moteris, tai dar labai norisi sugrįžti šiandien dieną, nes visa Žemaitija, gal ne visa Žemaitija, bet jau ten, kur yra Šatrijos raganos prisiliesta, žemaičiai šiandien skaito Šatrijos raganos kūrinius. Ir sako, turi būti taip skaitoma šiandien, kad nebūtų 5 minučių pertraukta, nes kitaip persitrauks skaitimas. Ne šiandien Šatrijos raganai Marijai Pečkauskaitė suimta, suimanka 140 metų. Na, 17 metų beveik vyrelesnė, 16 metų vyrelesnė, jaunelesnė už mūsų Bitę, bet juk jos buvo pažįstamos ir visokiais ryšiais suaugusios. Ir aš jau galvoju, na, žemaičiai liktai buvo apkabinti Marijos meilės, o mes esam apkabinti Gabrielės meilės, taip ir apdengta yra ta mūsų Lietuva. Ir tas jos, nu, ta tema mano, kuri iš tikrųjų, vadinkite mane mokytoje. Tai kažkaip man viskas šį kartą sueina į Bitę, kur turėjo mokytojystės dovaną iš Dievo malonės. Nes mokytojas gali būti ir kaip specialistas geras, kaip profesija tavo tokia. Ir tai bus labai didelė pagarba, jeigu išmokysi žmonės, jaunus žmonės, tų žinių, tokių labai konkrečių, iš kurių irgi susideda asmenybė. Bet yra mokytojų, kurie yra iš Dievo malonės. Kadangi vyskupas čia sėdė ir skaičiuoja visus mūsų tarptautinius žodžius, tai negalėčiau pasakyti, bet yra toks labai geras žodis – charizma. tai mokytojystė kaip Dievo dovana, kaip va tas pašaukimas būti mokytoju, na, ne tuo, kurį jūs bijot, bet tuo, kuris viskas rūpi. Tai man, Gabrielė Petiečaitė Bitė, nuo pat kūdikystės yra ta, kuri viskas rūpėjo. Pirmiausia, tai jeigu atsiminkime tuos pirmuosius jo žingsnius, patį baisiausią gyvenimo įvykį, kai tėvelis nevažiuoja pasakyti, kiek 8-9 metų, jį pasakyti, kad nebėra mamos, nebėra mamytės. Jinai apkabina verkantį tėtį ir pirmieji jo žodžiai, nu, man netelpa galvoj, kaip gali 9 metų mergaitė tokį skausmą sužinojusi ir matinti, drebantį iš ašarų tėtį, pasakyti, tėvelį, ar galima bus man išdalinti drabužėlius, na, mano, bet jau Joniškėlio mergaitėms. Žmogu, kas tai yra? Ir ta pat linija rūpintis visais, pradedant artimiausiais, baigiant jau valstybę, visuomenę, Lietuvos likimu, jie lydi visą gyvenimą. Arba, sakykime, nu, kuris iš mūsų, kuriem, na, bajoraitė, dvalininkaitė, daktaro dukra. Nu, taigi čia ne juokas, ir dabar nėra juokas būti daktaro dukra. Nesakykit, kad čia tai viskas paprasta, o daktaro dukra. Šiaip jį tą reiškiu. O tada, staigas, įsivaizduojat, balius, ar ne, namuose, balius, baliai, namuose, jie sugalvoja su broliu, nes žino, kad yra jau Joniškėlį vaikų, kuriem reikia padėti, tik jie patys vaikai, bet jie nori mokytis, bet jie neturi iš ko. Sugalvoja su broliu, nu tik patys vaikai pasiėmė ten kepurę ir skrybelę, apeiti apie stalą ir galbūt paukos kas nors iš tų svečių tam bendram reikalui, nes reikia paremti kaimynų berniuką, kuris nu negali išvažiuoti į tą panevežį mokytis, nes neturi iš ko. Ir kai iš jų pasišaiko,
Ir nuo tada, kai jie jau bitė tampa tą litvomanę, kuri paskui rašys savo dienoraščių, savo užrašuose, kad tie litvomanai, tai buvo tokia, žinot, užkrečia labai įsilinga. Taip buvo vertinami baisi lyga, kaip koks nors, kaip džiova tie litvomanai, ir kai reikėjo įrodyti, ir kaip jis sako, ir tave sekė kiekvieną žingsnį tavo, artimieji, nes kita, bet toks labai gražiai, kažkaip, Vytutė čia sėdė mūsų apie, kai reikėjo iš Tauragės šitą mokytojų pabėgti čia į Panevėžį, į Pasvalį mokytoją, tu kitoks. Ir dabar įsivaizduoja ir jie iš to pačio, nu, jau aukštuomenės lūmo, bet tu kitokie. Tu kitoks ir jie reikėjo tiem litvomanam būti kaip krikštolas skaidriem, nesekė tavo žingsnį. Kiekvieną tavo poreikį iki to bolumo, kad niekas neprikiptų, kad niekas negalėtų įtarti, kad tu kažką čia truputėlį kreivoji, ar tu ne taip gyveni, kaip tu kalbi. Jauni žmonės, va mokytojystė kas yra. Ir kai tie žmonės tave, na, tuos dvarininkai, ar visi bendruomenė tą aukštesnio, nu, aukštuomenė tave iškiria ir pripažįsta, bet tikrai tie litvomanai yra labai tokie, nu, gražų žmonės, jaunuolius taip tyria. Žmonės ar mes, kurie taip galėtume vedrui, kaip, na, būti tokie, ar be galim būti tokie, tai čia ir Gabrielės tas, va, tas elgesys, va čia ir bus, tuo tas skribėliai, pirmieji surinkti pinigėliai ir ta pašaipa, kuri daug beveik jūs ištisus metus bitė lydės, ir bus žiburėlio užuomas. Iš dviejų vaikų pradžios tokio rūpesčio kitu išvesi tą žiburėlį, kuris egzistuos iki pat antro pasaulinio karo ir čia jau reikėtų visos paklodės išskaičiuoti, kiek buvo paremta. Mokytojystė bitės yra ne tik tai, kad, na, tikrai dėsta, bet kai jinai grįžta, atsimena tą jos istoriją, kai jinai grįžta iš Latvijos po tos gimnazijos baigimo ir tikisi patekti, na, į universitetą, jinai pati ieško atsakymą, ką aš turiu daryti šitai žemėj. O mokslą pramušta galva ir kai tėtis daktaras, nors atrodo demokratas, bet pasako, gana, užteks, turi tarnauti, na, jau užteks. Ir paskui va, ta raudona linija, jis kadangi daugybė kartų šiandien girdėjom žodį inteligentas, nu, ne daugybė, bet jis buvo. Ir bitė visada prisijims, kas atsitiks Lietuvoje, blogo, su žmonėm, su tamsa baisė, su neraštingumu, su, nu, su tokiu bukumu, ne, kai kada ir moterų primityvumu, ir kaltinti save, inteligento. Nes mums buvo duota, kaip bitė sako, daugybė kartų sakys, galimybė mokytis. Kitas nekaltas, kad jis toks, na, toks, nes jam nebuvo lengta. Ir už dėl viso, kas kalta, yra kalti inteligentai. Nu, dabar pas mus turbūt mums atrodo kaip ir tuai, nu, kažkaip keista, ne, kad taip. Bet kai žinom, kad tų inteligentų buvo saujelė ir jie buvo atsakingi, priėmė atsakomybę už visus, kurie, na, kurie auga šitą Lietuvoje, toj tamsioj dar Lietuvoje tuo metu ir varganoj, ir pavergtoj, ir dar sunkiai kalbančiai lietuviškai, jie prisėmė atsakomybę už ateitį Lietuvos. Tai visur yra Gabrielė. Ir Gabrielė bus ta, kuri va ta mokytojystė, kuri matys, kad va, neteina, kaip jūs žinote, nujumiškėlį, jie organizuoja tuos tokius vakarėlius su pasidainavimais, spaudos draudimo metais, kaip metas, bet tai irgi buvo savotiška mokykla, nes paskui tie jauni žmonės iš to Jumiškėlio apylinkių suėję dainuoti, jie užsirašydavo dainas, žodžius, jie tuo pačiu kartu lyg ir mokėsi rašyti. Ir jinai matė, kad neteina vienas labai geras solistas, choristas gidainuoti, o paaiškėjo, kad tik įkėlių neturi. Tai ką bitė daro, kaip žinot, man labai linksmai, jinai siuva naktį, siuvėja ten tas kelnes, ogi pasiuva, tai per didelės. Taigi reikia trumpinti, nu tik kaip kita parfos. Tai irgi čia yra mokytojystė, matyti. Jinai matys visą gyvenimą, atėjus į gimnaziją, paskui jau į tą Panevėžio gražią gimnaziją, jau tikrai, kaip sakė Lintė Dobinas, 22 metais, gal būdamas Panevėžį, gal Lietuva ir susilauks turtingesnių laikų, bet gražesnių niekada, nes jie degė visi su Lietuva, statyti ją. Bitė matys viską, matys, kad
kad vaikai ateina nevalgę iš kaimų. Mokytojams sakys pririnkti, rinkti per vasarą vaistažolių, arbatžolių, gilių, ar ne, ir darys kavą, virs vakarą dieną, kad mokytojams per pamokas, per pertraukas vaikai turėtų atsigerti. Tas samovaras tebestovi, galingas samovaras, įsivaizduoja dabar. Jūs nebežinot, mes dar žinom, kaip samovaras atrodo. Pirks dešrą, pirks duoną. Iš surinktų lėšų, iš vaidinimų, kuriuos Mykolas Varka čia jau baisiausiai jau galėtų statys gimnazijoje, rinks, kad galėtų, kad vaikai pavalgytų. Jis matys vaikinuką, kuriam reikia pakeisti akį, stiklinę gražiai dėti, nes jinai žino, kad dar jaunam žmogui reikės gyventi, kad iš jo nesišaipytų. Jis matys, kas irgi, kam negali kas užsimokėti už mokslą, kas negali nusipirkti drabužėlių, knygų, visko, bitės akis visus matys. Ir man dar labai tas gražus dalykas, kartu bitė, buvo visada stovėjo moterų priekyje. Baisiausia buvo moterų primityvumas. Šiandien tokia diena, kai galime ir apie moteris kalbėti. Nes jeigu svirdavo rankas tam miškėlį, kaip atsakydavo, tamsuma juoda, kaip apie tos burtus, kaip vat, jei, gydys ten kokiais varatinkliais tą moteris, nors jinai mokys, to elementarios higienos, niekaip sako, nepramušamos galvos, bet bitė tai rūpė. Ir man dar labai tas gražu, žinot, tai čia vat sėdi Vitaliukė, kuri gimnazijoje dirba, aš bijau to laiko, kai jinai jau mokytojavo, ir kartą vieną vasarą sugalvojau, kad reikia mergaitę, vežti mokinės į Klaipėdą. Aišku, buvo vežami pas Maironį, dar Maironis buvo gyvas, parodyti Maironį, ką tai reiškia. Kaip simbolį lietuvybės. O dabar reikia į Klaipėdą, ten užsakyti traukiniai, suderinti visi maršrutai. Ir ką jis daro, išrikiuoja savo mergaitės. Įsivaizduojat, kokia atsakomybė? Važiuojam į vokiečių kraštą. Privalom atrodyti puikiai, tvarkingai. Ir kai nam žiūrės viską, drabužėlius, kad nebūtų kokių portfelių, pasiūba ten tas kuprinytės, kad būtų labai tvarkingai gražu. Bet man dar gražiausia, kai mergaitė liepia pasisukti. Žinot, kai sukiesi, tai toks kliošas suknelis, kad nesimatytų apatinių rūbelių. Kad kojinės būtų išlygintos. Tai ne juokas. Tai yra tikroji mokytojystė, kartu rodant, kad būtų išdidus Lietuvos vaikai, išdidus savo lietuviškumu. Taip galima tūkstančius tų pavyzdžių sakyti, o jau nekalbant apie tą, kai jinai grįžta po tos rimtaujos mokslo ir aš kažkaip plaškausi, bet man norisi tas nuotraukas jums pasakyti, kai jinai tikrai plaškosi, tėčio pasakyti, tavo moteris širdis pasakys, ką tu turi daryti. Kai tavo 18, kiek čia dar ta širdis pasako, ir jį pasako, tai karštlygiškai, kaip jis sako, puolu mokyti, mergaitės renku ir visai dėsto, kas nori lenkiškai ar ne, kas nori vokiškai moko, bet jie vis tiek labai neramu. Ir tada, kai jos rankas pakliūna varpas ir jie atsiveria akis, ir tiesiog jai buvo dabar aišku, nuo varpo perskaitimo, nuo devynės varpų tame varpe išspausintų, lietuvybė, lietuvių kalba. Tada pradeda mokyti lietuviškai gražiai kalbėti. O pati kaip ir daugybė kartų rašy savo dienoraščiuose visur ir biografijose, kad jinai nuo pat turbūt, kaip sakom, vos nenugimimo kalbėjo lietuviškai, nors aplinka jos buvo lenkiška. Ir vat susišaukė su Šatrijos raganos mama tie žodžiai įsidėtais, kad drabužiai mano lenkiški, bet lietuvė mano siela, tai ir bitė visada, kadangi su ja visi kalbėjo namiškiai lietuviškai, kaip jis sako, va čia mano buvo universitetai pradžios ir tas apsisprendimas būti tikra lietuvė, patriotė lietuvė. Ir čia aš daug neskaitysiu, nes labai jums jau esat pavargę, kad man labai norisi, paskaityti vieną tekstą. Pradėjau nuo tų kursų, kaip žinote, pirmasis pasaulynis karas, bitė grįžta iš Vilniaus į Puziniškį, turbūt nelabai tikėdama, dar tas pasaulynis karas, kur yra taip toli, atrodo, kaip gali čia pasiekti mus, tą mūsų kraštą, toli nuo viso pasaulio, ir jinai
apsigrįžta į Kuzmiškį, ten visą pirmą pasaulinį karą praleidžia. Matyti irgi dėl Dievo prarasta namo, nes jim buvo beveik visą apylinkėjį motiną, globėja. Man, aš įsivaizduoju taip, kaip, pavyzdžiui, kurie žinom, kas yra namai, dar kurie nepraradė. Tai kurgi tu kitur rasi tvirtybę? Tu gali būti visose pasaulio kraštuose labai, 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 bet kai tu grįžti į namus, tu staiga pajunti tvirtovę. Grįžau namo. Ir atrodo, jokie karai, badai, marai tavęs nepalies. Tai man atrodo, kad bitė, kai buvo karo metais Kuzmiškiai, ji nebuvo toks kaip simbolis. Nes ko tik pasienėjo? Išsiverkti, išsidėjoti, pasiremti. Ir žydai visokios tautybės rado atsaką. Ir tie patys vokiečių kareiviai. Na, man čia nieko gražesnio nėra. Atrodo, kaip jis sako, okupantas, ką aš turiu daryti? Bet prieš ją stovi žmogus ir karo metų dienoraštį užrašys to žodžius, tik žmoniškumas mus gali išgelbėti. Kas tai yra aplink karas, neteisybė, nuo žemė maišusi su dangu. Jis žiūri tuos vokiečių karininkus ir aš šiandien kažkaip man susišaukė su tais vaikais, kurie čia atsistojo ir dainavo. Ir galvoju, Dieve, kokia dabar laiminga bitė. Bitė visada žiūrėdama į tuos vokietukus, kurie, na, išsiskyrė vis tik kultūra, jų giesmes, jų sąsvinius, jų muzikavimą. Jinai, jų, paskui, kai jinai jau ją pamilo į pokalbius, visada atsidūstavo, kada bus mūsų krašto vaikai tokie. Ar sulauksim tokios minutės, kai bus tokie vaikai mano? Na, sulaukim. Jis žiūrės tom pačiom motiniškom akim į tuos, na, jau kai ateis rusų kareiviai. Jinai matys skirtumą su vokiečiais. Ji matys baisų apleistumą. Ir jinai motiniška širdim rašys, kokia nelaiminga ta tauta, kad jinai savo vaikus yra šitai pavertusi tokiais, na, primityviais, nedavusi jiems šviesos. Tiesiog, na, negali nuškėtinti širdies prieš jokią niekšybę. Ir dabar tie jos sugalvoti šventadienio kursai. Tas pats, aišku, mokyti, bet dėl ko? Va čia man yra vėl ta jos mokytojystė. Vokietukai jauni kareivukai. Aplink mergaitės. Ir nieko čia nepadarysite prieš įvaizdą. Ir dabar aš jau leidus paskaitysiu. Nu, man čia yra nepaprastai gražus tekstas, pačios bitės užrašytas dienoraštį. Lygiai 100 metų šitam tekstui. Dieve, jeigu aš neparasiu, aišku. Aha. Tikrai 17 metais jinai rašo. Atsitiko man, nebežinau kokiu reikalu, vienas iki šeštanio vakarė įeiti virtuvę. Jūs žinote tais istorijas, ar ne, kad vokiečiai gyveno Kuzmiškį antramą aukštėnų kareiviai su karininkais. Virtuvė, jie galėdavo vadyti virtuvę virti svalgyti. Žiūriu, tarp kareivių pilna prisėdusių merginų. Taip nesmūgų pasidarė, kad nesusilaukiau savo impulsyvumo pagauta, atgal neatšaukus ir durų smarkių užpakalį savęs neužtrenkusi. Tai įsivaizduojat, va ta moteriška, na, savigarba. Kareivukai yra kareivukai, jie yra vyrai. Ir yra kaimo atėjusios mergaitės. Ir jis toliau rašys, na, tiesiog reikia perskaityti. Rytojus dieną prisistatė du kareivuku, kiek sumišusiu. Sakosi pastebėję mano nepasitenkinimą, bet prašo tikėti jau jie mane per daug gerbę, kad pavelytų savo mano namuose kokį nepadorumą. Taip pagalvojau savo, bet stebėjimas nepakenks. Įsitikinau, kad vienai mano tarnaitė galva jau visai apsisukusi, antroji lašinių gabalas rodusi nieko nesirūpina. Antrą šeštanį tyčia nuėjo virtuvė įsitikinti, kokios merginos ten renkasi. Ogi žiūriu, padoriausių kaimynų ūkininkų dukteris pasidėjusios virtuvėje lipa ramiausiai antrą gyvenimą, kur dabar kareivinė pasidarė. Lipa kaip niekur nieko. Sako, man tik taip gražiai tie kareivukai einame pasiklausyti. Patikti tas man negalėjo, ypač savo felčerio praktikoje, kas kart dažniau susitinkant su apiltų merginų ašaromis. Žinot, kad karo metais jis gavo felčerio tą pažymėjimą ir galėjo gydyti tas
vakcina sergančius, nes kitaip vokiečiai neleido nei gydyti, nors ir didžiulę praktiką turėjo, nu, savo mokslį, bet šalia į tėvo daktaro. Na va, ir jinai atsidūsta, juk nelaimingesnių padarų nėra kaip jos, be mokslės, be teisės, be turtis, turi visiems nusilenkti, ir tėvams, ir broliams. Jei nenorės skirti dalies, ką tokia sesuo arba duktė padarys? Kad ir teismą kreiptus, dažnos dalis neš tiek, kiek teismo išlaidos, o gal net ne tiek, nes to nenostabu, kad švelnesnis žodis jas perduoja. O man, inteligentiai, žiūrėti ramiai į tokį nemokėjimą savo asmens pagerbti, į tokį merginų lankymąsi vėlais vakarais tiesiog naktimis kareiviniai, irgi nepakeliamas daiktas. Juk tie kareiviai veikiausiai lydi jas namo po kelis varstus. Kodėl jos neatsiveda ant brolių? Kodėl motinos ant galvelės neatėna drauge tų iš tikrųjų gražių dainių pasiklausyti? Eiti man ir sėdėti drauge su jomis? Kažin, kažkodėl kažkoks jausmas neleidžia. Nors mano knyginas tame tame aukšte ir šiaip nemaža daiktų ir mano paties ten. Bet vis tiek per daug save gerbia, kad eitų šnipinėti, kontroliuoti. Nu, kaip, žinot, kaip jūs nekenčiat, kai ateina jūs pasilinksmus mokytojas ir mes nekestame. Šiaip dabar sėdi, galėtų ir nesidėti. Nu, taip jau jauniem atrodo. Pabyti ir klausimas, bet ką daryti? Šitai palikti toliau negalima. Tam esu inteligentė, kad šalinčiau nuo tamsesnių seserų nelaimės. Tam susipratusi moteris, kad ištieščiau ranką klaidžiuojančioms jaunesniems seserims ir atveščiau jas į tiesos ir padarumo kelią. Bet kaip tai padaryti, nieko neužgavus? Pagarba. Pagarba, bet kokiai galvojančiai kitaip galvo. Ir tada, vat, kelias naktis mušiausi tą mintimį. Pagaliau pati nusistebėjau, kodėl pirmiau jau man šitoks sumanimas galvo neatėjo. Ir kurti suaugusiems kursus. Šeštadienio vakarais merginos turės ruošti pamokas, jie kurį čia ateitų, namo būsiu. O šventadienis po pamaldų pamokos. Viena didelė pertrauka, pertrauka čia pat apačioje, po mano akimis gali būti šokiai ir dainos. Ir prasideda tie šeštadieniniai kursai, kurie, jie žinot, irgi rašyti į mūsų, na, švietimo istoriją. Į lietuvybės išsaugomą istoriją ir ten labai gražiai kažkaip supratėjo nuo nuotrauką, kai jis stovi su savo kursantais, nuotrauką rodė tokia. Tai man susišaukė, kai vokiečiai labai norėjo nufotografuoti šeštadieninius kursus, lankytojus, o byti buvo baisiai nepatenkinta, jinai tokia ten stovi, tokia skara apsigaubus, nes jinai labai nenorėjo eiti tą kūrį, nusifotografuoti. Tai vat vienas iš tų bitės pavyzdžių, ne tik vienas, bet tai daugybė, kas yra tikroji mokytojystė. Ir pabaigai kažkaip, nes tą kovo 11 šeštadienį, mes iš tos pačios tebūna temos ir iš tų pačių gal erdvių. Važiuodami čia į Panevėžį, mes pravažiuojam Purpenus, už Purpenų Talkoniai ir kunigo Alfons Liubnino tėviškė, Lipnickų namai buvę. Ir buvo ateitininkai minimi. Tai kunigas Alfonsas Liubniūnas, kaip žinote, buvo jaunimo direktorius Panevėžyje ir rūpinasi jaunų žmonių, ne tik ateitininkų, bet apskritai jaunų ir būsimų inteligentų, būsimų Lietuvos kūrėjų, dvasinių gyvenimų. Žinote, ateitininkai jau tikrai veikia labai stipriai Panevėžyje. Ir man susišaukė, galvoju, kaip, kadangi Liubniūnas buvo irgi Gabrielis, bet Kirčaitis Gytis Moknulis. Ir jisai savo dienoraštį rašęs yra nepaprasto gražumo tekstą savo mokytojai, mokytojams, gimnazijoms ir išskyręs Gabrielį Kirčaitę Gytę. Tai žinot, kaip jie priimdavo šitą moksleivius ateitininkus, nors kaip žinote, ateitininkai nepriklausomos Lietuvos laikais. Tai buvo pogrindinė organizacija. Ir kai pasakai, kad pogrindėje negali būti, kad nepriklausoma Lietuva buvo, dėja taip. Taigi jie susodindavo pirmiausia norinčius ateiti į ateitininkų organizaciją ir liepdavo ir rašydavo diktantą. Ar moka tas mokinys, kuris nori būti ateitininku, rašyti, gerai rašyti lietuviškai? Tai, na, man tai čia yra, kas tai buvo kuriama ta, ta amžina kova, amžinas būdėjimas prie to lietuviško žodžio. Na, ir
Tai va čia tokios asociacijos ir kadangi kunigas Alfonsas Lipniūnas yra gimęs 1905 kovo 12, o kovo 12 1996 kartu su Petru Mirtėnu yra gimęs pirmos nepriklausomos Lietuvos užsienio reikalų ministras Juozas Urbšys. Juozas Urbšys 15 metais baigė Panevėžio gimnazijai nesusidūręs. Tiesiogiai su Gabriele Petkevičaite Bitersu, bet jie pažinojo vienas kitą pagaliau, Urbšys buvo žinomas visoje Lietuvoje iki 40 metų. Ir man irgi kaip yra stebuklas, kai Urbšys leidžia jau grįžti į Lietuvą, kur tų baisių metų buvo miršta Marija Urbšienė. Jis rašo kažkaip istoriškai pakelia visus nepriteklius ir išdidumas nesvietiškas. Sekamas KGB, sekamas visą laiką jis buvo. Neparodyti savo nuovargio, neparodyti ne vieną akimirką jokio nepasitenkinimo esamom sąlygom. Ir taip ir rašo atsiminimuose tik labai stipriai užadytos mėgstinio jo alkūnės. Kalbėjo apie jo buvusio užsienio reikalų ministro nepriteklių tarybinį Lietuvoje. Ir žinot ką? Jis rašė laiškus savo, kadangi jie patys vaikų neturėjo, savo giminaičiams. Ir tuose laiškuose jis mokė savo brolio vaikus lietuvių kalbos, taisydavo. Skaito laišką, o paskui kitą laišką jau žiūrėk skaitai siūsta seserius, kaip čia dabar, jeigu brolio dukra, dukteriečiai ir ištaiso, tu turi va taip, lietuvių kalbo taip nesakoma, arba taip. Va tai iki pat ir Amerikan Europos seseriai, kai leidės siūsdavo laiškus, jis visur pabrėždavo, mokydavo lietuvių kalbos. Tai tokia krenta atsakomybė ant mūsų. Turbūt. Labai daug tekstų ir Lionė, ir Vitaliukė, kaip sakė, per milijoną būtėnų pasiryžimus tarnauti Lietuvai, tie žodžiai suskamba ir Bitės tekstuose. Daugybė kartų, bet man tik norėjusi tuos du paskaityti pabaigai. 1907 berlots metais buvo pradėta perleisti Kudirkos raštai. Na, ką tik paspaudos atvejom atvejimo. Ir Bitė užrašo tokius žodžius, jūs tik paklausykit, man čia yra simbolis. Kudirkos veikalus išleisdami, jų ne jam paminklą statysime, bet savo. Tik prieš akis iškelsime dar sykį jo palikimą, jo mintis, jo širdies geidimus. Patys savo pasistatysime kelio ženklus, kad aiškiau, vaizdžiau įstengtume įžiūrėti tuos tarpus, kuriais velionys mus vestėgeidė prie laisvės, brolybės, laimės. Kelio ženklai. Šitie žmonės tebūna visų kartų lietuviams kelio ženklai. Ir nesvarbu, ar mūsų galvo žilas, ar jūs, mėly žmonės, jauni, žauksit ir išvažiuosit ar paliksit. Nu, tai būna kelio ženklai ir sunkus darbas lietuvybėje. Kito kelio mes neturim, nes esame maža tauta. Kaip atsakas Bitės, vakar labai gražiai Vitaliukė vesdama pas mus kalbos, vakarą pradėjo tais Bitės žodžiais, kas tautai gali būti brangesnis už jos prigimtą kalbą. Juk tai ištas, kurio ne vagis neišvoks, ne nuožimiausia valdžia neišplėš. Tai kiekvienos tautos stipriausia pilis, jokių priešų neįveikiama, kol turi tikrus apgynėjus. Apgynėjus, jeigu tu kirčiu atrodėme. Bet mes šių dienų karžygiai, kaip giname tą savo turtą, užrašytą 1903 metais. Tai va taip, žmonės. Ir pabaigai mes visada renkamės rugpjūčio 23 dieną į Juozo Urbšio tėviškę atstatytą, tėviškis nebelabai daug yra belikų su tų senųjų pastatų, bet ta pati erdvė, ta pati vieta. Čia prie Budaktėlių, netoli prie kanalus, jis prie kanalus. Ką, na, parapijos žmogus, gal Budaktėlių parapijos žmogus buvo ir jo artimieji suguldyti visi Budaktėlių katelės, nu, mūsų krašte. Ir kaip visada, išleisdami svečius iš Urbšio tėviškės, mes skaitom Juozo Urbšio 1988 metais užrašytą tekstą. Tai jeigu nežliumsiu, tai perskaitysiu. Bet jeigu verksiu, tai atleiskit. Mane jaudina.
jaudina tautos likimas. Mes žinom, kokiam sąlygom gyvenam. Ir kiek bebūtų graži visų mūsų jaunystė, vaikystė, na nežinau, kiek bebūtų gražus ir Lietuvoje. Bet mes iš tikrųjų turim būdėti. Ir niekur mes negalim dėtis. Taip jau yra. Ir taip, Gabrielė Petrėšaitė Vytinė Lena užrašysi, esam apsupti didelių tautų. Ir tai atsakymas nesikeisis, mes visada tai būsim. Tai kaip priesaikas Juozo Urbšio, čia jau kovo 11 tebūna. Mumise, vadinasi kiekviename iš mūsų, kad ir kur būtume, kad ir kur ką veiktume, kad ir ką rytą, dieną, vakarą galvotume, naktį sapnuotume, mūsų jausmai, mūsų mintis, mūsų ryštas ir veiksmai turi būti nukreipti į tai, kad neištirptume, o liktume amžiais kompaktišką tautą, su savo nesudarkytą kalbą, su savo neiškreiptomis tradicijomis ir kultūra, su savo vientisa, nesuniokota žemė, teritorija, šiandien, dabar ir visada. Tai atrodo kaip ir priesaikas vykdyti Gabrielės, mokytojystės, mokytojos, visą gyvenimą atiduotą, išsaugoti lietuvybę, teatro būtėlį ir visų, kaip simbolyje tai būna, nes visi stovėjo už tą pačią mūsų žemę. Ačiū. Žinot, čia Pasvalio stebuklas, kad tie jauni žmonės, moksleiviai, gimnazistai šitiek laiko išdėti. Pamoka 45 minutės, turbūt pertrauko, iki šio laiko jau turėjo būti ilgoji pertrauka. Tai nuostabos, gal tik pasvalyti yra kokie. Nu, Albina jau užsiminė, ne tik užsiminė, tiesiai sakė, apie kalbos taisymą. Man ramybės vis nedavė nuo vasaros iš Kanados kunigas Jonas Staškevičius. Jis atsiuntė man vasarą tinginių žodyną. Aš esu to tinginių žodyno tekstų atspausdinęs, nes jis man vakar elektroniniu paštu atsiuntė. Tiesa, ne visai tiko Kanados ten tie tekstai. Pavyzdžiui, kad perdaryti mūsų dokumentais daug, kad tekstas ar daug tektų, tai reikėjo specialiai padirbėti, bet nesvarbu. Tai jis man jau kala nuo pat vasaros, ar tu ką nors darai, kad lietuvių kalba tiek nebūtų prikišama tarptautinių žodžių, svetimų žodžių. Nes kai buvo kovojama prieš lenkiškus žodžius, prieš rusiškus, tai dabar ir reikia, ačiū Dievui, šiandien mažai tesigirdėjo tarptautinių žodžių, bet vakar Panevėžy buvo mokslininkės, kurios būdi dėl lietuvių kalbos grinumo, ir jūs dabar nustepsit, kokius jos baisius žodžius vartoja. Pavyzdžiui, indoktrinacija. Ką reiškia? Ir kam reikia? Na, bet aš nuo paprastesnių moksleivio gimnazistam paklausiu. Jeigu aš pasakysiu tokį žodį, kad subtili nuomonė. Ką tai reiškia žodį subtili nuomonė? Arba dar aiškiau, subjektyvi nuomonė. Ką reiškia? Ar būtinai reikia sakyti subjektyvi nuomonė? O kodėl negali būti mano nuomonė, asmeninė nuomonė? Arba tas kunigas man rašo, jis kasmet atvažiuoja į Anykščių kraštą, sako, girdžiu, pažįstamo sūnus, sako, finišuoju su moksliniu darbu. Ir aš sako, pasijuokdamas sakau, tai ką tu kažkada pasakysi ir startuoju su moksliniu darbu. Taigi pradeda mokslinį darbą, baigia mokslinį darbą. Va, ir daugiau aš pateiksiu dabar iš vakar dienos. Institucijos, kalbos mokslinio institucijos. Ką tai reiškia?
tai įstaigos, statusas, jų būklė, rekomendacijos. Čia iš vakar dienos vienos mokslininkės kalbos reiškia grinintojos išsireiškimai. Inspekcija, kalbos inspekcija, tai reikia, ponia mokytoja Lionė, ar reikia sakyti kalbos inspekcija? Tikrintojų, arba terminija, arba komunikacijos priemonės. Kodėl negali būti ryšių priemonės? Konfiskuoti, dominuoti, publikacijos, reglamentuoti, deklaruoti, lokalizuoti, infrastruktūrą. Ne visus spėjau užrašyti žodžius tokius keistesnius. Tai aš pasigirsiu, nes jis man, kad aš parašiau, kad ir Panevėžy ir čia dalyvausiu kalbos dienų renginiuose, tai jis prašė, kad visiems perduočiau sveikinimus, linkėjimus ir prašymus kovoti už lietuvių kalbos užgrininimą. Nes jo nuomonė, taip tiko ir mano nuomonė, jau ir kunigų kalba veržėsi žodžiai, kurie nelabai reikalingi. Pamoksluose jau sako, subjektyvi nuomonė, angažuotis reikia tikėjimui. O ką, kaip išsireikštumėte angažuotis tikėjimui? Aš pamoksluose girdėjau sakant, angažuotis tikėjimui. Tai va, mokytoja Lionė, pasakykite, ar galima sakyti angažuotis tikėjimui? Na tai va, tai jau tiesiog iš kalbos gaunasi karikatūra. Va dėl ko aš išlindau ir atvažiavau ir čia. Aš atsivežiau ir tiesiog atmintukę, kaip čia išsireikšti reikia, kuriuos flešais vadina. Tai ten yra įrašyta tas tinginių žodynas su visa įžanga, su jo pasipiktinimu, kad tiek Lietuvoje dabar žodžių atsirado svetimų. Visada galima gauti, ar aš galėsiu palikti, kad iš to, arba visą tiesiog palikti, nors čia daugiau yra tekstų. O kaip sakiau, išspausdinau su savo spausdintuvo, nesakysiu printeriu, nes daugelis mūsų sako, va, gimnazistai printeris, o kam tas printeris? Juk šiandien kalbėjo apie Jablonskį. Jeigu nebūtų Jablonskio, šiandien neturėtume trintukas, pieštukas, žodžių, degtukai, jaustukai ir panašų žodžiai būtų kažkokie sierčikai ar kas nors kita. Tai va, tai aš dėl to čia kartuoju išmintau. Nes vakar galė nepatogiai pasijūto pirmoji mokslininkė, kad nes po to aš iššokau su savo kritika šitų nelietuviškų išsireiškimų. Bet svarbiausia, kad gal koks fizikas ar chemikas kalbėtų ir prikištų tokių žodžių. Bet dabar lituanistė. Tai aš parašysiu tam kunigui, pasakysiu, va, lituanistė kokius žodžius. Tai jisai man parašys, kad čia jau pasaulio pabaiga, kad jau lietuvių kalba baigėsi. Tai va, aš tiesiog meldžiuos, kad lietuvių kalba išliktų grina. Nes ją tiek naikino caras, rusų, visokie kitokie laikai. O dabar nuvažiuoji, pavyzdžiui, pas Sibiro lietuvius, arba Astanoje aš neseniai buvau, yra 3000 lietuvių likę Kazakstano sostiniai. Tai jie ką man sako? Mes daugiau išsaugojom lietuvių kalbą, negu jūs būtami Lietuvoje. Jų grinesnė kalba. Tokių žodžių visokių nėra. Žodžių struktūra ir ten panašu, pas jūs nėra tokių žodžių.
tai jie labai, va kaip ir tas kunigas iš Kanados atvažiuoja, ir jis stebėsi, kodėl tiek daug visokiausių žodžių. Ar nežinau, ar pritarėt man, aš labai norėčiau paklausti gimnazistų moksleivę, pritarėt man, kad reikia rūpintis grinesnės. Jo, tai čia jums perduodu tą žodyną su įvadais. Ačiū. Čia vaikai pasidalinkit, jau čia. Ačiū. Tai dar kas nors nori kažką pasakyti? Prašom, dalinkit. Tokį jauną publiką negaliu nepasinaudoti. Šiais metais, gegužės 19 dieną, bus minėjimas Lekeičiuose, Šakių rajone. Biskupas prižadėjo šias laikyti gyrioje. Ir Šakių jaunimas, reiškia, mes darom penktadienį, kad vaikai su kiekvieną mokyklą turi fotobusiuką mokyklį. Ir visi vaikai po vienos iš mokyklos atvažiuoja į mišes, gyrioje tas mišiokos. Ir noriu, kad atvažiuotų Pasvalio, jūsų kraštiečių ir jūrų būdėjimo minėjimas bus. O jie yra gegužė 19 dieną. Tėvo aš labai atsiprašau. Jie dar iškentėt, bet tikrai gimnazistai ne iš blogos valios išėjo, nes jiems pamokos. Ir jie vienas ateina, kitas išeina ir tikrai labai nuoširdžiai klausėsi. Labai ačiū mokiniam, labai ačiū mokytojams. Ačiū visiems, kurie atėjote, kurie buvote, kurie dažnai atėjote į muziejų. Bet labiausiai ačiū viešniom ir svečiams, ir kad negalėjot laiko savo. Tikrai žinau, turite užsijėmęsit ir atvažiavot. Tad ačiū, o visų pati netikėtai čia sulaukė, nusižadėjo net važiuoti, aš jį kviečiau, tai dar kartą labai labai dėkui. O čia labai kuklios dovanos, tikrai. Ir jeigu mes kiekvieną kartą priminsim, kokia graži mūsų kalba, kokia graži Lietuva, aš manau, ir miestį vaikščiosim, ir dar ilgai kalbėsim. Lietuvą.